Kas tokio nutiko esminio, kad 22 metai, ane, ir esi Lietuvos turtingiausias žmogus? Auksu tviskantis dalykai, ne, manęs neimpanu, aš viską matęs gyvenime. Filipinų nacionalinės rinktinės žaidėjas, Argentinos nacionalinės rinktinės žaidėjas, Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjas ir kaip tai pasakai, impresija patrodo. Gediminai, kiek tu uždirbi? Koks tavo atlyginimas? How do you find to work with the Lithuanians when your boss is the Lithuanian? Žmogus, kuris gali skraidyti privačiu lėktuvu, skrenda su Rainiu. Vieša opinija, kad Lietuvoje nesi labai mėgiamas. Buvo pasamdyta detektyvų kompanija, kuri mane 6 mėnesių stebėjo. Iš ofiso praleidžiu istoriškai 16-17 valandų. De facto aš buvau bankrotė. Aš šeima palaikė sprendimą kelti į Dubajų. Taip. Čia visą laiką saulė. Verslas yra karas. Nes tu eini į kito jau užkariautą teritoriją ir tu ją bandai užkariauti. Tai dabar tavo namai yra Dubajai, ne? Manau, kad tai Lietuva, kas yra ta? Tėvynė. Vienas žmogus yra pasakęs, aš neturiu draugų, tik tai verslo interesus. Kas tas žmogus? Aš? Nu, ir ką? Kodėl savo interviu atsakymuose tu palieki vietos interpretacijai dėl savo pozicijos? Kokios? Dėl Ukrainos. Kiek turėjai dienų atostogų? Tai vat nuo 22 iki 30 neatostogavau. Gediminai, kai mes pradėjom bendrauti, pradžioje bendravimą iškart pasiūlėjai pereiti ant tu. Kodėl? Čia kiek organizacijoje pas jūs dirba 11 tūkstančių darbuotojų, kiek iš tų žmonių į tave kreipiasi tu? Nedaug. Bet yra vienas subordinacijos klausimas. Pavyzdys, aš vyresnį žmogų visą laiką vadinu jūs. Net jeigu metais vyresnis bus. Nesvarbu, kokias pareigas užima. Tai čia yra turbūt galbūt etikos klausimas ir protokolo. Bet ta aplinka, su kuria aš neturiu subordinacijos, arba aš bendrauju, arba aš nebendrauju. Tai tada, jeigu jau bendrauju, tai kam bendrauju ant jūs? O jau labiau tu esi jaunesnis žmonė. Tai tada aš turėčiau į patį kreiptis jūs. Ja, bet gal tu turi kitus protokolus, protokolinius reikalavimus. Nes aš galvoju, kad tu, kai kreipiesi jūs, tai liktai parodai tam tikrą žmogaus ribas, ne, ir laikai tam tikrą atstumą pagarbą. Yra subordinacija. Bet mes nei bendradarbiai, nei konkurentai, nei partneriai, mes iš kito segmento. Prieš kiek laiko įsikūrė čianais? Čia seniai, nuo kokių 16-17 metų. Bet šitam biure mes jau virš metų. Bet pagrindinis jūsų ofisas Lietuvoje laikomas ar ne? Ne, mes esam šiandien airiška bendrovė. Mes padarėm perkelimą iš Kipro kovo pirmą dieną. O kaip skaitasi, kodėl sakai airiška bendrovė? Avia Solution Group, kaip holdingas, yra airiška bendrovė. Okay. Ir mes šiandien esam po Rainiero antra pagal dydį aerospace bendrovė Airiai. Kokio dydžio ASG šiandien yra? Mes pernai pasiekėm apie 2 milijardus dolerių apyvartą. Gerai, apie verslą mes pakalbėsim. Parodyk truputėlį ofisą. Vat, lietuvis turi padaręs verslą, tai parodyk, kaip jis įkūrės. Galima derybų kambarį užeiti. Einu. Įdomi detalė. Mes visuose savo biuruose, derybų kambariuose turim žemėlapį. Pavyzdžiui, vedant vieną valdybos posėdį, taip žiūrim į žemėlapį ir mūsų Amerikos partneriai dalyvavę dviese visą laiką valdyboje. Ir žiūri Australiją kažkaip tai. Ir pagalvoju, Australija yra tai pačioj klimatiniai zonai, kur mums reikia būti. Ir užduodu savo klausimą, kodėl mes apie Australiją niekada nepagalvojam. O kodėl sakai, mums reikia būti? Todėl, kad mūsų biznis, kas mes šiandien esam, mes duodam capacity kitom avialinijom, kurios jau pardavinėja bilietus arba veža krovinius. Mes nedirbam B2C, mes dirbam B2B. Ir pasaulyje yra 26 tūkstančiai lėktuvų komercinių, Europoje yra 6200 lėktuvų, Amerikoje apie 4,5 tūkstančių, čia yra didžiausios rinkos, bet Europoje yra didesnė už Ameriką. Ir yra labai svarbi detalė, kuris yra mūsų verslo driveris. Egzistuoja didžiulis sezoniškumas tarp vasaros ir žiemos. Europoje pri COVID metais, 2019 metais, tie 6000 lėktuvų pervežė 1,120 milijonų keleivių. Iš jų 650 vasarą,
milijonų, 470 žiemą. Kas iš principo reiškia, kad didžioji dalis avialinijų, jeigu jie nesumažina savo lėktuvų parko ir darbuotojų, jie uždirba vasarą, žiemą patiria nuostolius. Tai Europai reikia apie mažiausiai 700 lėktuvų papildomai vasarą, o žiemą jų nereikia. O kur jie deda toje žiemą? Tiesiog... Jie nededa, mes dedam. Mes esam šiandien didžiausias capacity teikėjas pasaulyje, pas mus 176 lėktuvai sukontraktinti ir jie visi skraidys birželį. Tai yra nuo 700 lėktuvų kiek mažiau trečdalį, mažiau 30%. Bet egzistuoja kita klimatinė zona. Kur nėra žiemos. Ne, kur yra priešingai. Kur skraido žiemą daugiau keleivių negu vasarą. Dėl klimato, dėl per karštą, dėl atogrąžų lietų ir taip toliau. Tai tu visus lėktuvus pastami žemyn, į pietus. Mums juos reikia visus išskaidyti. Esmė, kad 5 valandų skrydė, 5-6 tu pasiektum šilumą. Tai Europoje, jeigu būtų galima pasiekti saugia šalis, 5 valandų atstumu, pavyzdžiui, Dubajus, Londonas yra, arba Dublinas yra 8 valandos. Ir jau čia narų badžio nebeužtenka. Todėl būtent tokia geografinė padėtis lemia, kad Europos gyventojai buvo čia va. Bet nesaugų ir servizas negeras. Nėra kur skrys, dėl to visi atostogas planuojasi vasarą. Praktiškai prieš metus aš buvau Dubajuje ir mes irgi su pačiu derinomis, kad turėjom pasidaryti susitikimą, bet jis nugriuvo. Ir aš po to grįžau iš Dubajaus ir po 3 dienų prasidėjo karas. Aš galvoju, ar mūsų, kaip čia, neįvykęs susitikimas buvo nulemtas. Jūs gal žinojot, kad karas netrukus prasidės ir pradėjo pertvarkyti organizaciją. Čia galėjot atsitakoti, ar jūs turite daugiau informacijos negu kiti? Aš asmeniškai negalėjau patikėti, kad tai gali vykti. Amerikonai pranešinėjo, kad tuoj puls, jau tuoj puls, po olimpiados puls. Tai kai taip atrodo, nu, negali patikėti, kad tai gali būti. Kaip tu jauteis ir kokie veiksmai buvo organizacijai? Keistai. Keistai, nes mūsų Ukrainos dalis, net vien žiūrint per mūsų buvusius užsibrėžtus planus ir mano asmeninį indėlį, aš skatinau, kad jie didintų investicijas Ukrainoje nuo 19 metų. Mes iš Rusijos į Žukovskį išėjom 18-ais, automatiškai Ukraina, nu, atrodė geležinkelio transportas, kuris nėra visiškai mūsų sritis, bet mes ten suinvestuodavom laisvas lėšas, kad jos generuotų pajamas. Ir atėjus COVID-ui, mes 2 kryptim nukreipėm kargo aviaciją, dėmesį ir lėšas, nu ir kitoms sritim. Tai vat BGS Rail, kurie šiandien Ukrainoje tebe turi 2500 vagonų, čia nei daug, nei mažai, netoli ten 80-90 milijonų dolerių gali kainuoti šiandien. Tai yra vat mūsų tokia rizika finansinė, bet aišku, pirmos mintis nebuvo, finansinė rizika aš COVID-as, kad taip uždarys, sakykime, daugybę durų ir langų, sunku buvo patikėti, kad tai gali vykti, kad žmonės 2 metus bus užrakinti. Kai karas prasidėjo, nu, aš garsiai taip tarp kolegų, nu, juodavo jumoro formą, pajokaudavau. Dabar, jeigu yra ateiviai jau bus, aš nebenustepsiu. Ar tiek nesitikėjai, kad bus polima? Jau. Aš galvoju, kad tai neįmanoma. Galvoju kitol. Kai aš užsiminau apie Rusiją, ar ne, gana greitai jūs paskelbėt apie tai, kad jūs išėjot iš Rusijos, ar ne? Galų gale mačiau, kad jūs ten vieni pirmųjų 100-tūkstantinės sumas pradėjo skirti ten nevyriausybinėm organizacijom paremti Ukrainai. Lygiai taip pat pasižiūrėjau tavo paskutinius duotus interviu. Kodėl savo interviu atsakymuose tu palieki vietos interpretacijai dėl savo pozicijos? Kokios? Dėl Ukrainos. Atrodo, viską daro teisingai. Be klausimų išėjote iš Rusijos. Remiat visas organizacijas, skiriat paramą Ukrainai. Žinai, va čia yra, kai daug kreksi kokių nors paukščių, tai nesinori kreksėti tą pačią liniją. O darbai patys kalba už save. Nu, vat, pavyzdžiui, aš skiriu reguliariai pinigų asmeniškai labdarai. Nu, žino jo, kad aš esu Kaukėno ten remėjęs. Bet nieksgi nežino, nei kiek, nei kada. Patį principą, apie gyvenimo principus aš ir įmonė padarė ir parodė ir daro toliau. Ten turbūt, nežinau, kas 2 savaitės važiuoja ten mūsų skirtingų įmonių žmonės, atstovai ir taip toliau. Nu dabar, nu, tai įsivaizduok, Coca-Cola vadovas atsistoja ir pasako, mes merkiame karą Ukrainai.
Sakė Coca-Cola vadovas? Nežinau. O Philips vadovas? O Nokios vadovas? O Samsung vadovas? O Airbus vadovas? O Boeing vadovas? Sakė? Kodėl aš turiu būti žasiukas? Aš savo darbus darau, aš savo principų nepažeidžiu, bet aš turiu būti solidus. Bet visi šitie tavo išvardinti, jie tebe dirba Rusijoje, o tavęs nebėra. Ne, nu ne, Coca-Cola daug jų nedirba ir jie išeit dar sunkiau negu mum. Teisybės dėlį mūsų šeimas buvo toks, be aerouosto nebuvo ką ten išeidinėti. Mums reikėjo uždarinėti kontoras, kurios jau beveik nieko nedarė. Mums paliko užrėmotus skolų, 5 milijonus mes pardavėm juridinį kontorą ir dar iki šiol net gavom tų skolų ir net gausim didžiosios dalies. Be viso to, ką mes praradom kitur. Tai jau išeimas jau buvo padarytas beveik. Tai čia, aišku, pieriniuose pranešimuose parašo, kad va, čia, mes pirmieji. Taip, mes pirmieji, nes mums va taip padaryt buvo. Sąžiningas atsakymas. O dabar dėl to komentavimo, korporacijos tarptautinės yra priemusios netgi tvarkas, kuriomis negalima politinių temų komentuoti. Ir jeigu aš noriu save padaryti lietuvių verslininku, ko aš nenoriu, nu tada aš galiu čia ir su tą vėliavą praeiti ir viską, ką reikia padaryti. Ką dar padaryti? Bet ar nuo to bus mums kaip tarptautiniai korporacijai geriau? Ar tai bus geriau mūsų visai ekosistemai, visiems dirbantiems žmonėm, visiems verslam? Nematau jokios vertės. Bet savo principų aš nepažeidžiu. Aš atidaviau savo dalį, pinigais ir visko kitu. Nu, jeigu galima sakyti, pasakysi, jeigu negalima, patiliesi. Jūs tiek daug dirbat su aviacija, jūs lygiai taip pat teikiat paslaugas, galvoju, kad ir NATO, ne? Kažkiek NATO tiekėjų sąrašų yra viešų, ar jūs esat tame sąraše? Mes teikiam daug specialios aviacijos. Tikrai daug. Supratom. Vis tik mes esam verslo laida ir noriu truputėlį tos istorijos tokios, ne? Kaip tu uždirbai savo pirmus rimtus pinigus? O kas yra rimtas pinigas? Na, vat kas yra ta suma, kurią tu jau laikai, kad tau šia yra rimti pinigai? Aš pirmą savo bendrovę, kurią įkūrėm pradžioj su kolegom. O kitaip, kai aš dirbau taupomajam banke, tam vindikacijos departamente, bankas buvo atiduotas privatizavimo ir man įteikė atleidimo lapelį. Ir biški, aišku, buvo nemalonu, bet kažkaip toptelė mintis. Reikia pabandyti, aš net nežinau, kaip UABą įkūrė tada. Net nežinau, kas yra UABO akcijos. Nu, va, tai man buvo, nu, nežinau, turi kosminį laivą, va, pasakyk, iš ko jis susideda, aš nepasakyčiau. Tai mes su keliais kolegom iš LTOPM banko ir įkūrėm įmonę, kuri užsiminėjo potencialių partnerių įvertinimų, tai vadina kreditingumo vertinimas, ir skolininkų paieška. Čia žvilgsnis iš arčiau? Taip. Pavadinimas jokingas. Mm-hmm. Būdavo MBA summary programa tokia, kuris vadinasi žvilgsnis iš arčiau. Tai aš ir paėmė tą pavadinimą. Tai jeigu čia ieškoti, kodėl toks pavadinimas atėjo, jis tiko veiklai, nu, kad mes matom, bet tai buvo copy-paste lengvo. Tai va, tai ta bendrovė gimė, tai faktiškai šitoje įmonėje išmokau pagrindinių verslo procesų. Pardavimo sistema, pardavimo skatinimo sistema, personalo valdymo sistema, nu ir taip kaip mokyklai. Universitete daug laiko nepraleisdavau, po to, aišku, prisimindavau teoriją, kur reikėdavo išmokti. Bet aš visiškai praktikos žmogus. Aš visiškai praėjau pats procesus, aš net truputėlį išmokau programuoti. Mes kūrėm bazės, aš turėjau freelancerius programerius, jie tai dingdavo, tai nerasdavau jų, man reikia darbą padaryti. Ir aš susirasdavau, jau parodyk man šitą vietą, ir aš keletą eilutį pats pabaigdavau. Tai žvilgsnis arčiau per, nu, mes ten turbūt gal pasireiškia mano aktyvumas. Nu ir tokių jokingų dalykų. Pavyzdžiui, kaip nemokamai pasireklamuoti, nes įstatinis kapitalas 10 tūkstančių. Mhm. Aš pažinau tokį Joną Jonaitį, tikrą Joną Jonaitį. Jisai mums supirkinėjo, nu, jis buvo freelanceris, supirkinėjo akcijas, kai mes darydavom, čia šalia mano investicinė veikla buvo. Ir reikia iš smulkių akcininkų supirkti, nu ir tai Jonas Jonaitis toks kalbus, ten linksmas. Ir važiuoju, klausau per radiją ten. Jonas Jonaitis ten skundžiasi per didelėm ten kainom ar pieno ar duonos. Blemba galvoja, kodėl jūs tą Joną Jonaitį visur kabinat? Ir padarėm tokį šau, kad aš paskambinu Joną Jonaitį, sakau, man reikia, kad tu tik man pasakytum taip. Tu nieko daryti nereikės, aš vieną tokią PR akciją padarysiu. Nu gerai, sako, tai mesgi dirbam kartu. Nu ir žvilgsnis rašiau paleido reklamą, kad jie ims ginti Joną Jonaitį teises, nes atsibodo.
Ir išieškos visas įmanomas skolas. Tai pritraukta buvo iš visų ten bankų, kas naudojo jo vardą. Tada atsimenu, dar tuo metu atužiavo, ten televizijos nelūžo nuo skambučių. Jonas Jonaitis visur mielai komentavo, man atsibodo, ką čia darot, aš turiu teisės ir pareigas. Tai galiu pasakyti, kad tas skandalas buvo toks didelis, Jonas Jonaitis visur ėjo, verkė, kad aš esu iniciatorius, kad atsirado vardenis pavardenis. Tai va čia toks įdomesnis atvejis. Tai parodė galbūt, kad žvilgsnis darė daugą viską ir pasikartosiu, ką sakiau va, prieš tai, kad startupas, kurį daro savininkas, turi šansų išaukti kažką daugiau, kurį daro ne savininkai, bet didelių pinigų ir ten korporatyvinio. Startupas yra toks, kuriam nereikia didelės masės pinigų. Tai va žvilgsnis buvo tas startupas, kuris iš 10 tūkstančių eurų litų, atsiprašau, išaugo iki bendrovės, kuri darė 1-2 milijono litų gal pelno. Pelno. Ir mes ją pardavėm Islandų grupiai Credit Info, kuri valdė tuo metu tokia įmonė Lietuvoje Infobankas, kuriai nesisekė konkuruoti su mumis. Ir aš ją pardavau už 2,2 milijono eurų. Tai vat buvo pirmas mano tikras startinis kapitalas. Dažnai galvoja mane, kad tėvai turi daug įtakos verslo pradžiai. Tavo verslo pradžiai tėvai turėjo kokios nors įtakos? Visų pirma, mano pavardė gan matoma buvo vis tiek. Tėvas yra signataras ir buvęs vidaus reikalų ministru. Tai jis supyksta kartais, kai aš tą pasakau, bet aš pasakau, kad man kenkia pavardė. Kaip tai neskambėtų, arogantiškai gal net. Mm. Ir ne dėl to, kad aš nemyliu savo tėvų ir amžinatilsio mamos, mes turim puikius santykius. Bet verslas ir, ir valstybinis darbas yra skiriasi. Ir kai pirmus 10 metų, tai visi galvoja, kad tėvas pavogė ar paėmė, ar pasisavino VRM bazės, būdamas ministru, man atidu ir dėl to žvilgsnis gimė. Ir po to, kad tai yra tėvo pinigai, ne mano, ir daugybė. Ta pati manęs klausinėja JP Morganas, kuris leido mums obligaciją, kuris darė kelintų ten lygio compliance, tikrindamas, ar aš esu tas tikrasis turto ir akcijų savininkas ir įkūrėjas. Ir jie mane klausinėjo apie žvilgsnį tokių dalykų, kurių aš net man reikėjo prisiminti. Gerai jis nagrinėjo. Ir jeigu tu gali viską papasakoti pats, tai reiškia, tu pats ir padarėjai. Tai va, tai tėvai, verslo prasme, mano mama gimusi Sibirė ir dėl to, kad tremtinė niekada negalėjo tarybiniais laikais pasiekti kokiu nors karjeros aukštumu, jis buvo chemikė laborantė, po to buhalterijos kursus baigė ir dirbo buhalteriu ten nepriklausomybės laikais. Tėvas laika buvo teisėsaugininkas. Galbūt pati ekosistema šeimos jinai padėjo, kad kas yra vertybės, gal vis tiek atsimeni iš tėvų. Dėliauju požiūrį. Jo, kas yra žodžio laikymas. Man atsimenu visą laiką vieną frazę. Senelis sakė, pato tėvas sakė. Niekada nepasitikėk žmonėmis, kurie daug kalba ir gyrėsi. Taip retrospektyviai vertinus. Yra tiesos. Ok, žvilgsnis iš arčiau. Pirmas kapitalas. Kas toliau buvo? Kažkokiu momentu ten Agrovilas prasidėjo, ar ne? Ne, aš paraleliai, kadangi buvau spekuliantas ir padidinta rizika mėgstantis spekuliantas. Aš buvau klientas Hermes fondų valdymo, kuris tuo metu priklausė Hermio bankui. Hermio banką privatizavo, nupirko Sebo bankas ir mažas įmonės padarė management buyout, leido įsipirkti darbuotojų. Tai va, iš ten gimė Hermes Capital ir aš buvau vienas pirmųjų Hermes Capital akcininkų. Dėl to, kad aš palikau savo lėšas, uždirbtas akcijų ir valdomas Hermes fondų valdymo, palikau jiem toliau valdyti. Tik valdymas, kai valdo keli privatus asmenį ir tai yra korporacija ir jo padalinys bankas. Tai. Mm-hmm. Skirtingas valdymas, tai ten buvo labiau hands-on. Tai aš tapau Hermes fondų valdymo akcininkas, aš buvau iki 2005 metų. 2005 metais aš tas akcijas pardaviau už 5,6 milijonų litų. Kiek tau buvo metų? 28. Tai aš panašiu metu pardaviau žvilgsnio akcijas ir Hermio akcijas. Tai 28 metų turėjai puikų kapitalą. Dar reikia vieną dalyką pasakyti, kad šeštais metais vyko dar vienas dalykas, nes žvilgsnis, ką man davė, iš principo kontaktus su tuometinė Lietuvos verslo elita. Visiems reikėjo informacijos, visi norėjo pastikrinti, dar tokie pusiau laukinių vakarai. Ir
aš turėjau galimybę ateiti ir pasiskolinti pinigų. Taip gimė Agrovila su Invalda, su Sanitexu mes padarėm. Aš, kadangi turiu spekulento gislelę, šalia einamųjų verslų aš darau visokių treidų. Mm-hmm. Tai mes supirkom 22 hektarus Gulbinuose, aš pasiskolinau pas Sanitex ir mes pelno 50-50 dalinom. Tai Živalda buvo tarp pelningiausių įmonių, tarp apyvartos ir pelno, nu, santykis apyvartos ir pelno, ar šeštais berods metais. Tai viskas vienu metu vyko. Mes uždirbom iš, mūsų pusę pelno buvo ten 16 gal milijonų litų, tai dar 4 milijonų eurų. Okay. Tai man dar tai buvo 29 metai. Tada paraleliai 2-3 metais mes pradėjom supirkinėti kolūkius. Dar aš turėjau žvilgsnį, bet aš, turėsime, aš turėjau laiko 5 verslam. Mes supirkom, kol dar nebuvo Lietuvoje įstojusi Europos Sąjunga keletą. Mes taip pačiai pirmieji Lietuvoje gavom paskolą pirkti žemės ūkio žemėj, nes įrodėm, kad žemės ūkio žemė po euro subsidijos įvedimas tai tampa asset with yield, turtas su pajamom. Ką tai reiškia? Reiškia, kad Lietuvos stojimo Europos Sąjungos strategija buvo rašyta, kad už kiekvieną hektarą bus mokama tiesioginė išmoka. Iki tol nebuvo mokama, o nuo 2005 metų buvo mokama. Tai, kaip dabar atsimenu, mes sukūrėm žemės vystymo valdymas grupę, ten daugybė vabų. Mes supirkom 15300 hektarų, kažkas tokio. 15000 hektarų? Jo, reikia suprasti vieną dalyką, kad Lietuvoje iš 2,7 milijono hektarų žemės ūkio žemės yra vidutinis savininkas 3 hektarai. Ir jų daugiau negu 50% gyveno mieste. Tai žemės ūkio bendrovės susipirkinėjo per laiką žemės, bet iki šiol, iki 50% jų nuomoja. Tai va, tai vienas iš naujai atėjusių bankų nupirko šitą idėją ir pradėjo finansuoti žemės ūkio žemę. Mes vėlgi buvom pirni, kaip su vardeniu, pavardeniu. Mhm. Ir taip gimė ŽVC. O Agrovilas gimė, nes paraleliai mes pirkom kolūkius. Aš pats važinėjau po kaimus su užrašų knygutė, kas yra akcininkas, su pinigų krūva. Kai kam atrodė tai keista. Nu, tuo metu ten siautėm ten keletą nusikaltusių grupuočių, kur taip nupirko. Kurie čia metai? Čia buvo 4, 5, 6, 7. Greičiausiai 4, 5. Jie ten nupirdavo bendrovę už ten 50 000, turtą išsivesdavo, 300 ir ten palikdavo. Tai, jo, o kadangi visų kolūkių Lietuvoje 400, man atrodo, buvo kolūkių, nu, jos vadinasi žemės ūkio bendrovė, visur. Galiausiai arba tos bendrovės supirko pats pirmininkas, apgavęs visus smulkius akcininkus. Nu, ten liepė ir pardavė. Mhm. Nu, arba supirko mes, arba kitos agro bendrovės tuo metu veikusios ir dabar veikiančios. Tai mes nebuvom agro bendrovė, mes buvom tas, kuris perka. O jo, ten Linas Agro, ten agro koncernas, jie dirbo, žemės, jie buvo iš to sektoriaus. Tai mes atrodėm keisti ir vėl ten, iš kažkur mes atsiradom. Bet vėl išvalgumas, va Europos Sąjunga, va atsiranda išmokos, automatiškai viskas kils kartais. Jeigu tu už 1 eurą turto sumoki 10 centų, tai automatiškai geras dylas. Tai tada pinigus ten paskolino Invalda, taip jie tapo 30% akcininkų, aš vėl dariau darbą. Nu ir kažkiek investavau po to jau padaręs. Tada mes apjungėm ir žemės ir kolūkius. 2006 metais mes labai ankstyvoj stadijoje iš pirmą listingą padarėm Agrovilo. Tai buvo mano pirmas IPO Nasdaq. Ir taip mes tapom public. Taip aš mokiausi, kas yra public kompanija. Nežinau, ar jums matosi, bet greičiausiai galvojat, kaip fainai hebra išvarė kažkur tai va pabūti, šiltus kraštus. Na, aišku, aš gal norėčiau kitokio formato, nes čia mums yra visiškai darbinės dienos. Ir šita kelionė neįvyktų, aišku, ir be mūsų partnerių. Ir vienas iš tokių svarbių mums labai partnerių šioje laidoje yra airguru.lt. Esam jiems labai dėkingi. Na, ir aišku, kas mums svarbu paminėti, kad šita kompanija turi gal net 600 pasiūlymų įvairiausių krypčių, kurias galite pasirinkti jų puslapyje. Ir dar kas labai įdomu, kad jie turi ne tik tai atostogų kryptis, bet ir verslo kryptis. Sprendimai yra suintegruoti iš Kauno, iš Vilniaus. Jums nereikia sukti galvos, kad kaip susijungti skrydžius, kaip prisidėti viešbutį.
jie turi jau padarytus paketus. Ir kas dar įdomu, kad jeigu šiandien pasižiūrėjot kainas, tai pastikrinkit ir rytoj, nes jie kainų pasiūlymus atnaujina praktiškai kasdieną. Na ir jeigu keliaujat su airguru.lt iki birželio pirmos, tai jie turi puikų pasiūlymą. Aš galvoju, kad visai geras pasiūlymas ir man reikėtų irgi atostogų nuo šitų atostogų, tai reiks kažką pasižiūrėti. Ir žodžiu, airguru.lt. Pasinaudokite. Kokiu momentu radosi aviacijos tema? Tie patys 2005 metai, kadangi turėjau 48 valandas dienoje ir energijos daugiau negu trim gyvenimam. Pasakai 48 valandas dienoje. Jo, nu ta prasme, aš įvaldžiau savo savybę multitaskinti ir aš tikrai tuo metu, nu tikrai daug dirbau. Ir tai vat 5 metai žvilgsnis, 5 metai Gruvilas, 5 metai sklypai, 5 metai Lietuvos avialinijos. O tokios kaip holdingo valdymo komandos aš beveik neturėjau. Jinai kūrėsi, bet aš jos neturėjau. Tai gimė taip paprastai. Avialinijos privatizavimo atiduotos buvo po daugelio atkelinėjimų. Tai buvo avantiūra visiškai iš mano pusės. Kai, kodėl aš pagalvojau, kad jie kas reikia pirkti? Nu, tai kaip visas valstybinės įmonės, jeigu perima privatus savininkas, nu, ten tikrai geriau susitvarkysi. Anaip tol, aš nevertinu vieno dalyko. Lietuvos avialinijos iki 5 metų dirbo protekcionavimo sąlygomis. Kitaip tariant, jie galėjo skraidyti be konkurencijos įvairiais maršrutais. O Lietuva įstojus Europos Sąjungą, erdvė tapo atvira visiems. Todėl aš kartą atėjo Air Baltic'as, labai greit atėjo Ryanair'as, Vizieras. O nuo įstojimo Europos Sąjungo konkurencija tapo nebribojama. Tai Lietuvos avialinijų privatizavimo konkursas buvo laimėtas, kaip dabar atsimenu, 2005 gegužę. Akcijas mes perėmėm 2005 rugpjūčio 17. Nu, visas pirkimas Andris. Nu, ir va, tai va. Nu, prospektuose buvo rodoma, kad įmonė uždirbs 5 milijonus pelno, ten realiai tai minus 30 baigė. Nes būtent 5 metais atsidarė Europos Sąjungos atviro oro erdvė. Nu, ir aš pirmą kartą susidūriau, nes iki tol tai visi verslai buvo jie nereikalaujantis viešosios nuomonės. Man nelabai rūpėjo. Man net buvo geriau, kad galvoja, kad mes blogi. Nu, žvilgsnio atveju. Aš pirmą kartą papuoliau į sektorių, kuris buvo, nu, masinis. Tai yra daug vartotojų. Labai reguliuojamas. Bent 3 ministerijos susijusios su aviacija. Visa ekosistema tebe buvo tarybinė. Ruostas tarybinis, ten aplink esančios organizacijos. Suaugę ten. Jeigu ruosto direktorius važinėjo su automobiliu, kurio buvo ženklai BOK, dievas. Ir jeigu jis turėjo savo chorą ruostę. O ruosto direktorius turėjo savo chorą? Chorą. Ir jis asmeniškai turėjo susirašęs 1200 pareigūnų, tarnautojų, teisėjų, prokurorų, Seimo narių vardus pavardės gimimo metus. Ir sekdavo, kada kas krenda, ir jis asmeniškai palydėdavo kiekvieną. Visi sakydavo, koks geras bičas. Na, aš galvoju, gal Lalo istoriją mes galim pasigūglinti, ne paskaityti. Tai mes galim truputėlį prašokti tą momentą ir galvoju, po Lalo bankroto, ten vis tiek aplink Lalo dar buvo kitų bendrovė, ne, kurios veikė pelningai, kurios aptarnavo aviaciją. Vat jeigu grįžti atgal ir pažiūrėti vat visą mano verslo pirminio kapitalo kilmę, faktiškai visur buvo startupai. Vieniam daugiau pinigų reikėjo, kitiem mažiau. O Gruvilas irgi startupas. Jam supirkti, sukonsoliduoti reikėjo pinigų, bet tai irgi startupas. Ir po to aš tų startupų, aš taip suskaičiau, virš 100 turiu sukūrę startupų. Ir apie pusę jų veikia iki šiol. Kas galvoja, kad nėra brogas ženklas. Tai Lalas buvo pirkinys, kuris davė prieigą prie žinių ir industrijos. Beje, visos pavalti kilusios naujos aviacinės įmonės, tai yra iš mūsų organizacijos gavę žinių. Jie ne vienas nebuvo iki tol aviatorius. Jie visi praėjo dėl vienų priežasčių, vieni dėl, nu, Lalas lūžo, ten išėjo, kiti nebepatempė, bet pažiūrėkim, kiek yra aviacinio bendrovė po Baltijai. Čia tik tai tiek to, kad Lalą nupirko mes ir tai tapo platforma. Tos kitos įmonės irgi startupai, bet ką aš padariau, nes aš negalėjau galvoti, kad man nait pasikolinti. Dabar kaip vyksta, pavyzdžiui, dabartinė mąstymo jau kaip išsivyščiusios ekonomikos. Žmogus yra jaunas,
norintis su ambicijom, sugalvoja idėją, pristato ten, ir eina ieškoti pas kapitalą pinigų. Tai va, ta, mano verslo istorija, aš neieškojau pinigų, aš atėjau ten pas, kaip žemės pirkom arba kolkius. Įdėk pinigus už 12 metinių, dalinamės 50-50, jeigu jos prarasim, tu mano dalį pasiims ir aš tau viską, ką turiu, atiduosiu. Va tai toks buvo sandoris. Bet aš darau darbą. Nesvarbu, tiesiai per žmonės. Mhm. Lalo atveju ten neplanavau, net galvojau, kad reikia galvoti kokį nors darinį daryti, private equity pritraukinėti ir taip toliau. Man idėja buvo, kaip padaryti biznio. Gimė Flylal Group šalia Lalo ir tenai atsirado, tuo metu buvo virš 20 bendrovės, o jų logika buvo, kad aš žiūrėjau avialinijos, kam išleidžia, tada beveik neturėdamas jokių žinių, bet turėdamas didelį ambiciją ir avantiūrą. Ir nebijodamas rizikuoti. Taip pasirado Flylal Group su visais pavadinimais. Lalas toliau veikia, aš jį bandžiau pertvarkyti, nu, taip, kad suprasumėt, kiek ten įdėta buvo darbo. Tai mes, kaip dabar ASG turim, Crisis komitį, mes jį dabar pervadinome Top Team komitį, kur antradienį visi turi susijungti. Tai Lalė pirmadienį turėjo visi dalyvauti valdybai. Tai vieną kartą mes valdybą, kuri prasidėdavo ketvirtą ar penktą, nes aš norėjau darbo metu, kad žmonės nutoltų, tai jinai vakare turėjo būti. Vieną kartą baigėm 7 ryto. Tai daug ten buvo įdėta darbo, ekspertizės dabar pasižiūrėjus atgal tikrai trūko. Aš tikrai dabar atrodo, kad daug ką vaikiškai darėm, bet tai buvo nežinia, kompetencijos neturėjimas, o specialistų, kurie suprastų aviacijos biznį, Lietuvoje jų nebuvo. Mhm. Tai va, tai teko rinktis iš kitų sektorių. Visi žinojo Lalo situaciją, tai prisiviliot geriausius neįmanoma buvo, tai atėjo tie, kas atėjo. Nu, taip ir gavosi, kad dabar taip nedaryčiau. Ar teisingai supratau, kad buvo galima įsivaizduoti, kad žemelio aviacija turėjo atsirūkti ir turėjo uždaryti tą temą, ne? Bet realiai čia ir prasidėjo tavo ASG visas kūrimas, ar ne? Tai kad supras taip, kaip baigėsi Lalo istorija. 2009 metai, sausio 17 dieną, kada mane pridavė prokuratūrą. Nu, ne, kažką reikėjo daryti. Aš šitą datą labai gerai atsimenu ir labai gerai atsimenu, kaip prašiau to nedaryti ir kaip parodžiau, kiek aš pinigų praradau. Tai istorija tokia, kad, pamenat, Žvilgsnis, Žemės, Agruvilas, Hermis. Aš 30 metų, taip viską sudėjęs, iki, nu, avialinės vyko pakeliui. Nu, taip viską sudėjęs, kokį 15 milijonų eurų turėjau. Kurios, jeigu be avialinių, galbūt būčiau su geru paskolų pečių ant top investavęs su 3% graža. Tai pasikartosiu. Tuo metu, dabar retrospektyviai žiūrint, jeigu atimant tą ASG pusę, tai buvo avantiūra. Nu, valstybinė įmonė, galvom, sutvarkysim. Šiaip tai aš ne vieną valstybinę įmonę esu nupirkęs ir dalį, ir ten jos visos sėkmingi mano investiciniai projektai, daugybė yra ten. Nu, gal plus 10. Tai avialinijos ne vienintelė buvo, kur dalyvavom privatizacijoje. Ir aš visada nebuvau vienas, tai būdavo kažkas kartu su manim. Tai 9 metai aš visus pinigus, kuriuos turėjau uždirbęs iš tai, sudėjau avialinijos. Mes turėjom pastatų kompleksą be paskolų ant Žėvaldos. Jisai buvo įkeistas už 50 milijonų litų. Aš turėjau dar dajęs už Lalą laidavimą turto bankui. Ten asmeninį. Asmeninį, nes nepaleido. Dar 2 milijonai litų. Ir aš baigiau su avialinijom, su įtarimais prokuratūroje, praradęs visus pinigus. Būdama, Žėvalda buvo techninė bankrotė, nes Agruvilo akcijos buvo sukėstas pastatais, tai maždaug trečdalis te kainavo visko, kiek buvo paskolų. Ir su asmeninėm areštuotom suskaito. Tai buvai ar tie asmeninio bankroto? De facto aš buvau bankrote. Tai paprasčiausiai bankui nereikėjo, nebuvo tikslo tada tos aktyvus, nu, ten Agruvilo akcijas, Smulkaus Urmo dar tokio turėjom akcijas, turto. Ir aš sakau, chabra, nu, su manimis kainuoja daugiau. Tai aš net negalėjau naudotis banko sąskaita, aš kortelės neturėjau iki 15 metų vidurio. Gavai normalų niuksą, ką darėjai? Dabar va, toks reiškinys, net dabar per COVID-ą pamačiau, niekada negalėjau patikėti. Mano akise rimti, turtingi žmonės puoliai depresiją keletą. Prarado ten psichologinės problemos, kai kažkas susirga. Mentalinės problemos ir tai yra, nu, tipo, industrializuoto pasaulio gyvenimo dalis. Tai aš tada tokį niuksą gavau ir aš kiekvieną vakarą, eidamas gul, galvoju,
Nu, rytoj kitą dieną. Buvo tokius laikotarpis, kai aš neturėjau iš ko sumokėti porą mėnesių ten algų, net holdingų savo. Tai, kad aš nepirkau porą metų kostimo jokio ar ten drabužio, tai čia, nu, tai nuo 9 iki 11, tai buvo faktiškai, nu, labai toks pilka zona. Bet dabar, Jack Ma kažkada paskaičiau į grašą, kiekvieną tokią niuksą priimkite kaip dovaną, jeigu tau ne 70 metų. Šalia manęs liko keletą žmonių, kurie šiandien yra gerbiami ir iki šiol yra šalia. Nu, atkrito visi, kurie prisitaikyli buvo, tai man irgi labai geras galbūt mokykla ir nu, nes kai viskas gerai, ten iš paskos, visą laiką daug žmonių aplinkui ten, nu, tai tas irgi taip labai svarbu, kad tą suprastum, kai tau sekasi ir galvotum, kas bus, kai tau nesiseks. Aš iš Flylal Group tuo metu jau kažkas buvo, jinai darė gal 60 milijonų eurų apyvartą, 200 milijonų litų apyvartus. Bet taip darė iš kitų klientų, Kazakstanas, Tadžikistanas, Ukraina, NVS. Nes mes su savo, nu, brandu negalėjom parduoti Vokietiją. Net gražiai papakavom ir kaip tik atsirado Varšuva. Varšuva, kuri norėjo, buvęs ekonomikos viceministras tuo metu, grįžęs iš Amerikos, norėjo padaryti Varšuvą ekonominiu centru, ale Frankfurtas, ir stengiasi, kad į biržą ateitų bendrovės, kurios ribojasi ir jinai galėtų pristraukti kapitalą. Tomas Pačėsas, jis tada Lenkijoje dirbo ir gyveno, mane pristatė vietiniai community. Tai jo, tai Tomas Pačėsas iš tikrųjų nuvedė mane tada į Varšuvą ir aš susipažinau. Aš dalinai gyvenau Varšuvoje, dalinai Vilniuje. Ir mes 11 metais prieš tai dar padarėm vieną dalyką, vėl kaip apie vardenį, pavardenį. Norėdami listinguoti Varšuvos kaip lietuvišką bendrovę, mums reikėjo Lietuvos centrinio depozitorimo jungtį padaryti su Lenkijos centrinio depozitorimo jungtį. Nu, ką reiškia, kad lietuviškos įmonės akcijos gali judėti. Tai buvo padarytas ten tuo metu 9 Ukrainos įmonės, ten listingavosi. Nu, ir rinko visus aplinkui. Tai sąlyginai praėjimo sąlygos buvo lengvesnis. Ir mes, kaip ASG, gavom įvertį netoli 100 milijonų eurų. Ne, čia po pinigų. 75 milijonus eurų. Ir mes gavom cash in 25 milijonus eurų augimui. Kurie metai? 11. Dabar tai pavadinčiau, kad labiau tai buvo technical listing, nu, tu atitinki popierius, ne, tada atsipjarina. Pradėjau mokytis lenkų kalbos, ten su visai susipažinau, ko man reikėjo. Tai toks, bet man tuo metu, vat, nebuvo, kad aš ten noriu gyventi, vat, nebuvo tokio jausmo. Bet jo, antrą, ką padarėm, tai iš karto 13 metais dar atskirai leasingą supakavom, dar 300 milijonų dolerių, turėjom dvi bendrovės. Problema tokia, kad, nu, net ne problema, tai buvo techninis listingas, reiškia, aš būdamas didžiausio akcininkų, ten managementas gavo pirmas akcijas. Tas akcijas tu negalėjai jų parduoti, nes parduodant 3-5% turi skelbti viešą pasiūlymą supirkti. Varšuvos birža tapo nepatraukli vidutinėm ir mažom įmonėm, mes buvom maža įmonė. Tada 17 metais padaryta pensijų reforma. Tarsime, jos ar liepė išformuoti, nu, žodžiu, ar nacionalizavo, nebeliko tų public pinigų, kurie pensijiniai pinigai. Ir akcijų ten. Mhm. Nu, ir tos akcijos liko, bet mes buvom listed kompanija, turim reportinti ir taip toliau. Dar noriu paklausti, skamba iš tikrųjų labai paprastai, ne, kad turėjom bendrovių, supakavom, tai reiškia samdai profesionalus, kurie paruošė organizaciją ir nuveda iki IPO. Ir tokiu būdu turi techniškai padaręs darbą, realiai, pirmus pinigus ir pirmus įverčius rimtus. Nu, bet tą patį daro ir startuperiai, ne, padaro teaserį ir eina per fondus, kurie gali investuoti. Irgi reikia supakuoti įmonę. Tai čia tas supakavimas visur daugiau mažiau vienodas. Nu, turi audituotus duomenis turėti, turi prognozes turėti, turi parodyti, kad tu atitinki listinguotojų bendrovių keliamus reikalavimus. Nu, New York'as ir Varšuvos skiriasi, aišku, bet vis tiek tai principai. Iš kur turėjai žinių, kad reikia tokiu būdu auginti organizaciją? Agruvilo. Agruvilo IPO. 6 metais aš jį padariau ir mokiausi. Okay. Aš taip klausau, realiai čia visi įvykiai vyko, ne, nuo 20 iki 30 kažkiek metų, kai tau buvo. Kiek laiko, kiek turėjai dienų atostogų per tą laiką? Tai vat nuo 22 iki 30 aš neatostogavau. 10 metų be atostogų? Nu, 8.
A kodėl pirmą kartą taip patostagavau 30 metų, man gimtadienį padovanojo testūros, atrodo, tuo metu kelionė Tenerife 7 dienų. Ir tave privertė tave pirmą kartą išėti atostogų? Ne, nu tai buvo 2-3 dienas, gal aš išvažiuodavau kažkur, mm-hmm. bet jo, tai buvo pirmas kartas, kada aš išvažiavau. Kai buvo sunkus momentai organizacijoje, buvo momentas, kad tu pats asmeniškai važiuodavau per visus klientus? Jo, bet aš dar prisiminiu vieną dalyką, kuris įdomus. Nu, vat apie tas psichologinės problemas ir kai pamatai žmonės, kurie palūšta ar pagauna depresiją, kai kurie net panišką depresiją ir čia stipri lyga, žaizdos atsiranda net, nu, nuo psichologijos. Tai aš tada vat, perskaičiau turbūt, aš daugiau ten 10 knygų nesu perskaitęs. Aš perskaičiau tokią knygą Nustok rūpintis ir pradė gyventi. Ir ten yra viena labai svarbi detalė, kurios man niekas nepapasako šiaip tai, nes aš neturėjau mentoriaus. Kiekvienoje gyvenimo situacijoje pasakyk, kas gali būti blogiausia. Nu gerai, tada pats atsakiau, kas gali būti blogiausia žmogui? Žmogus miras. Dar kiti, čia blogiausia, kas bus, ne? Tai vat, sako, kartai žmogus važiuoja, vėluoja, ten pradeda nervintis, 2 minutės, kas bus, arba ten pradeda daryti, o jeigu nesigaus, pradeda nervuotis. Tai vat, to knygoje parašyta toksinė frazė. Tai aš save pagavau, kad aš naudoju šitą metodą. Koks yra metodas? Pasakai, kas gali būti blogiausia toje situacijoje. Pasakiau, nu gerai, nu viskas, nu nemirsiu aš. Vienas. Antras. Turbūt aš turiu kažkokius sugebėjimus ir nueisiu dirbti samdomą darbą, nes turiu gerus ryšius su visais, nes nieko iš tų investorių nesu pavedęs. Gau, nu kas bus tas? Ir nesnervavau. Galvoju, žiūrovas negirdėjo, tu minėjai, kad visuose ofisuose jūs vienodai priimamai rengiate. Tie, kurie nėra mūsų nuosavi pastatai. Taip, Dublinė toks pat, dabar Singapūrė toks pat, Tailandė toks pat. Čia Bankokė, sorry. Nu, kad... Tiesiog... Pavyzdžiui, aš kaip nuo 13 metų deklaravau išvažiavimą, 14 pradžios. Ir nu, man buvo tas jausmas, kur aš gyvenu ir kur aš dirbu. Mhm. Ir aš visuose biuruose stengiuosi kabinti vienodus paveikslus ir vienodus baldus dėti. Kad man, o kadangi aš ofise praleidžiu, manau, dabar gal šiek tiek mažiau, bet taip istoriškai 16-17 valandų. Mhm. Tai man, kad nesijaustų kurioje šalyje. Ir aš visą laiką stengdavusi, kad mano gyvenamoje vieta būtų per žingsnį nuo biuro. Kad aš neprarasčiau laiko važinėjimui. Tai visuose biuruose kalbėjo vienodus fotografijos. Nu ir po to šitą perkeliam, kad recepcija su laikrodžiais turi būti mūsų korporatyvinis brandbukas. Na, o jeigu sekite mūsų socialinius tinklus šitos kelionės metu, Facebooką, Instagramą, mūsų Telegram kanalą, tai visos nuotraukos, story, visi video epizodai, postai buvo padaryti būtent su iPhone 14 Pro telefonu. Ir pastebėsni žiūrovai irgi žino turbūt, kad aš per interviu mėgstu ant kelio pasidėti telefoną, tai irgi naudoju būtent Apple 14 Pro telefoną. Ir vienas įdomus faktas, kad nežinau, ar jūs pastebėjote, bet šitas epizodas irgi yra filmuojamas būtent su tuo pačiu telefonu. Paminėjai žodį mentorius. Ar turėjai per visą šitą savo, nu, tarkim, kad ir iki šios dienos, ar turėjai mokytoją, autoritetą, koučerį, kaip dabar madinga sakyti? Nu, manau, tuo metu neįmanoma buvo turėti, nes visų pirma, tai ta tradicija, jinai vystėsi ir atėjo dabar, kai yra šiek tiek, kiek 30 su kapeikom, 303 nepriklausomo verslo metų. Galbūt pas mane buvo atskirais etapais žmonės, kurie buvo mano kontūrė ir kurie aš jaučiau autoritetą. Ir vat autoritetą jaučiau per kai kurias savybės. Pažadėjo šiam paskambina. Ir vienas toks žmogus buvo, kuris visą laiką pažada ant smulkmenų ištiesi žodį. Galėtų žmonės gal pavardinti? Nevardinsiu. Nu, neetiška. Arba kitas žmogus, kad kritinėje situacijoje tu negali išduoti artimą. Nu ir taip toliau. Tai pas tokių savybių, kurios man, nu, pusiau gyvenimas, pusiau tas ir žavesys, kai kuriais žmonėm kaip asmenybė man ją formavo. Bet atėjo po to kitas etapas, kada
kada tu turi, esi ekosistemoje ir kada tu kažkada, kurie tu turi kažko išsiskirti. Ne tai, kad tu turi tą natūraliai, tu turi gautis. Ir jeigu tu toks nebūsi, tos ekosistemoje neišbūsi. Tai augant verslui, natūraliai tu turi toj srity, kurioje tu esi, žino daugiau, mokė daugiau, papasako daugiau. Todėl ten gauti mentorių toj srity, nu, neįmanoma. O apie gyvenimišką mentorinimą vėl buvo skirtingis etapai skirtingų žmonių. Tai taip, kad jeigu šiandien, vat, pavyzdžiui, man 28 ir aš turėčiau šalia mentorių, kuris sąžiningai pasidalintų, aš daugelį dalykų būčiau padaręs greičiau. Bet pažiūrėkime į Zaro savininką, ne, jisai įkūrė Zarą būdamas 42, kad jau daug ką žinojo. Todėl gal tos klaidos per ambicingas mąstymas, avantiūros, gal jos nėra blogai. Jaunimui patartum turėti mentorių? Ar tai tik tai... O dabar galvo, prieš tai būčiau patarys, o dabar visą šitą pasakęs galvoju. Nu, jeigu tau parodo visą kelią, kaip daryti ir patarė, nu, neik čia, nedaryk to. Nes galvoju, kad irgi labai stipri savybė, aš tik kartu keliose, kol dar Lietuvos televizijom duodavo interviu, kad tas, kas žino, ką reiškia gauti lūpti, jisai kitaip vertina rizikas. O jeigu tu galvoji, kad tu pats kečiausias, ten pats pratingiausias, pats ir visi kiti aplinkui durniai, ir tu čia, tai tu anksčiau ar vėliau paslysi. Todėl patys stipriausi žmonės pasaulyje niekada nenuvertina net menkiausio pavojaus ar silpniausio oponento. Yra to taip buvę, kai atrodo minimaliai rizika tavo atsisuko labai stipriai? 20 metų atgal aš taip negalvojau. Todėl ir gavau per kepurę. Ar kartais save pagauni, kad gėda būti turtingu ir kad reikia truputėlį susiprastinti kažkur? Paprašyti, kad į kitą topo vietą įdėtų? Čia būtų susipaprastinimas? Tiesiog nežinau. Aš manau, kad už mano šitą kabinetą Lietuvoje yra daugybė verslininkų, kurie turi didesnį kabinetą. Yra, taip tikrai. Nu, tai kur dar susiprastinti? Aš čia praleidžiu 16 valandų per dieną. Mano mėgamasis turbūt panašaus dydžio kaip standartinio vidutinio lygio lietuvio. Dabar lyginusi su lietuviu, nes su Lietuva kalbama, ne? Kas dar? Ką dar susiprastinti? Nu, okay, gerai, žodžiu, su šito klausimu problemų neturi. 18 metais žiūrėjau ten turtingiausių Lietuvos žmonių sąrašą, ne, tavo kapitalas įvertintas 100 milijonų eurų, jeigu neklystu. Kas tokio nutiko esminio, kad 22 metai, ne, ir esi Lietuvos turtingiausias žmogus? Kiek vertinamas kapitalas dabar buvo? Virš milijardo. Kiek? Gerokai virš milijardo. Na jo, turbūt. Ką tokio reikėjo padaryti per tuos metus, kad taip stipriai užaugti? 14 kartų. Pinigai nuvertėjo. O jeigu rimtai, tai nu čia kaip turbūt kuriant kokį produktą, kol tu įkuri ir nepaleidi į rinką, tai investoriai negali įvertinti, kiekgi tu iš tikrųjų kainuoji. Tai čia palyginčiau, kad mūsų bendrovės visos legacy, geras angliškas žodis, ne? Mes kaip pradėjom viską nuo outsourcingo serviso kompanijos. Tai šiandien galiu pasakyti, servizas uždirba tiek, kiek jam leidžia uždirbti vežėjas. Ateina krizė, jis grįžta pas servizo tiekėją, sako, nu leisk. Užeina pakilimas, jis daugiau jam nesumoka. Tai va, tai mes pradėjom kaip servizo tiekėjas ir mes atėjom į savo, nu galbūt, kas mes esam ir kuo mes norim tapti. Tai 18 metais mes baigiam, nu pradėjom, 19 baigiam visų savo supirktų bendrovės sujungimą. Mes dalysinom Avia Solution Group ir AVM Leasingą iš Varšuvos biržo. Mes susipirkom 14 kontorų vėl. Matydami, kad jausdami, kad neblogai, bet į detaliai, kaipgi mes atrodysim ir kągi mes darysim, nežinojom. Prielaidos buvo, tikėjimas buvo, bet nebuvo analitikos, kurią galėjom pasidaryti, nes trūko, dar vis trūko žinių. Per COVID-ą mes ASG lėktuvų parką patrigubinom per COVID-ą, per krizę. Mes tapom didžiausių pasaulyje šlapio leasingo tiekėjų arba kapesčio tiekėjų. Aviacijoje tai vadinasi ACMI, kai tu duodi lėktuvą, aircraft, crew įgulą, M maintenance, E insurance. Kitaip tariant, mūsų klientai yra
daugybę aviokompanijų, kurios pardavinėja bilietus. Ir piko metu jie pasiema mūsų lėktuvą, kad parduoja daugiau bilietų, bet patys neskraido, mes uždedam jų logų ir juos skraido. Ir tas produktas senai egzistuoja, tik tai jame yra daug smulkių kompanijų, nes jos ir jos dažniausiai bankrutuoja prie pirmos Europoje blogos vasaros. Nes pasaulyje egzistuoja sezoniškumas, ypatingai Europoje. Europoje 30% keleivių yra daugiau vasarą negu žiemą. Mhm. Automatiškai reikia vasarą daugiau lėktuvų su įgulu. Bet aviakompanijom nieks lėktuvų neduoda nuomai, leasingui, 6 mėnesiams, duoda 10 metų. Todėl toks mūsų produktas šlapės leasingas. Tas taikoma ir shipping'e, ir Airbnb tas pas bei yra machinery. Tai čia tas pats. Tik tai aviacijai labai griežtai reglamentuoja. Ta paslauga gali teikti subjektas, kuris turi aviacijos licenciją, dėl to mes turim šiandien 9, toj bus 10 aviacijos aviakompanijų. Bet tik tai nepardavinėja bilietų. Nes po flailalo istorijos aš pasakiau, mes niekada negrįšime į reguliarias avialinės. Bet visą kitą darysim. Per COVID-ą jūs išėjot apsiprekinti. Kas tai buvo? Avantiūra ar labai aiškus supratimas, ką jūs darot? Nes tuo metu visas spauda rašė, kad sodinami lėktuvai, kad čia aviacija patirs tokį krachą, kad neatsistatys 20 metų. Ar ne? Ir daugelį buvo netgi stambių bendrovių prognozuojami bankrotai. Ir štai staiga ASG išeina į rinką, teda pinigus ant stalo ir pradeda supirkinėti bendrovės. Kas ten tas žymėjo frazė sakė Rockefelleris ar Rothschildas? Akcijas reikia pirkti tada, kada kraujas liejasi gatvėse, net jeigu tai ir jūsų kraujas. Žinai, tai skamba labai gražiai, bet turėti... Kiaušus? Turėti kiaušus tuo momentu išėti ir, žinai, leisti pinigus, nežinant, kada tai pasibaigs. Didelis verslas visą laiką turi toleranciją padidinti rizikai. Mes jau 20 metais ir aš 20 metais jau buvau 15 metų aviacijai. Pasinagrinėjom, kas buvo po September 11, 2001 metais. Tai galiu pasakyti, kas buvo. Aviacija buvo 6 mėnesiam, graudinta. Dabar 2 metai. Boeingas ir Airbusas neteko visų užsakymų. Ir nieks netėjo pirkti lėktuvų. O tada ir gimė Rainieras. Tada Boeingas ir Airbusas sumažino savo lėktuvų gamybą maždaug per pusę. O kad supras, kas yra Boeingas ir Airbusas, tai yra maždaug 3000 tiekėjų. Jie irgi visi sumažino. Krizė atsistatė. O aviacija yra pagal dinamiškumą antra po interneto. Greit krenta, greit atsistato. Nu, ten galima bankus sakyti, bet tai yra... Va tai va atsistato. Matėm, COVID-as baigėsi, keliauti reikia. Bottleneck'as yra uostuose dirbantys žmonės, nes jie išėjo iš darbo ir nebegrįžta. O jos gražinti reikia 6-8 mėnesių mokymų. Tai vat, kad Boeing'as ar Airbus'as statytų savo gamybinę grandinę, jiem reikia 3 metų maždaug. Nes ten visur yra... Patalpa, licenzija, žmogus, licenzija, dokumentas, licenzija, raktas, licenzija ir taip toliau. Tai viskas užtrunka. Naikina, krenta, auga, laikas. Tai buvo September 11. Aš asmeniškai tą analizę padariau, kad pats įsitikinti ir pats priėmiau tokį sprendimą ir prisėmiau už jį atsakomybę. Ne analitikai tavo atnešė, ne? Kas dar vyko tuo metu, po September 11 gyvime pirmosios šlapio leasingo bendrovės, kurios teigia tokias paslaugas, nes aviakompanijom trūko lėktuvų, nes naujų lėktuvų pristatymas sumažėjęs. Dar tai, kad lėktuvai prastovėja, tai juos reikia atstatyti. Nu, ten visą laiką reikia remonto, net jeigu lėktuvas neskraido. Ir tada atsirado pirmieji vežėjai. Kas dar įvyko, per September 11 leasingo kompanijos, nu, kažkas bankrutavo, pasiėmė, davė labai gerom sąlygom lėktuvus. Ir tik tai aviacija atsistatė, lėktuvų kainos užkylo 2 gubai, nu, ten nėra tokio, žiūrint, koks lėktuvas, bet užkylo nu, 10%. Tas vyksta ir dabar. Dabar mes nebegalim daugiau aukti, nu, mes gal iki 2020. Mes turim laukti sekančių 2 metų, po kol Boeing'as ar Airbus'as atatys savo gamybą, kol tokio atidėto poreikio nebus, nes mes kalbam dabar apie 4 kartus ilgesnį lėktuvo groundimą negu September 11. Tai reiškia dar gilesnė atidėta paklausa. Ir dar gilesnės Boeing'o ir Airbus'o problemos. Ir tu taip pats asmeniškai labai aiškiai supratai ir ėmėsi rizikos. Nu, aš nesupratau, aš pasinagrinėjau. Aš galvoju, kad mano analizė... O buvo baimės bent kiek, ar ne? Pagalvojau, kas gali būti blogiausia. Atrodo, jūsų kompanija, nu, puikiai sekas, ar ne, išmanot pinigų pritraukimą, su pinigų srautais problemos nėra, bet vis tiek kažkokiu momentu sugalvojot prisitraukti 300 milijonų dolerių, ne? Tai tikėtina, kad čia tą darėt ne dėl pinigų. Kokiu tikslu tą darėt? Equity story. Kai tu tampi didelis arba kai tu turi didelius arba globalius tikslus,
tu turi papulti kapitalo rinką. Nu, tave turi įjungti sistemą. Nes ten yra prieiga prie pinigų. Kurie atiduota valdyti profesionaliam valdytojam pinigų. Obligacijas mes išleidom. Dėl to, kad mes buvom suplanavę daryti IPO, nu, senas ASG variantas. O kam daryti IPO? Kad visi akcininkai turėtų likvidžias akcijas. Kodėl ASG Varšuvos biržai nebetiko? Nes ten pasakiau, ten mažų ir vidutinių įmonių problema, plus buvo įvykdyta pensijų fondų reforma. Pinigai dingo iš apyvartos. Tai jeigu papuoli į gerą normalią biržą, nu, Londonas arba New York'as arba Amsterdamas, tai kiekvienas akcininkas, kuris turi akciją, jis turi likvidžią akciją. Daugiau, mažiau jinai kainuos, bet tu turi likvidų turtą. Taip supaprastai sakant, leidai vadovams, akcininkams jūsų bendrovės galų gale suprasti, kad jie yra milijonieriai, kad ko vertos jų akcijos. Mes, kaip pasirašinėjom akcininkų sutartį, tai tokia ir buvo tikslas, kad visi vadovai taps su likvidžiu turtu ir jie gaus rewardą už 10-15, kai kas aš 18 metų darbo. Amerikiečių kompanijai deda 300 milijonų eurų į tavo bendrovę. Nu, tai aš taip žmogiškai bandau įsivaizduoti, tu atsiverti Google ir bandai pasigūlinti, jis yra Gediminas Žemelis, pradžioje bent jau. Kokia yra patikra procedūros, nes žmonės tiesiog šiaip saugiai nededa 300 milijonų? Turbūt galiu sakyti viešai. Po kažkiek laiko sakė, kad buvo pasamdyta detektyvų kompanija, kuri mane šešispėjęs įstebėjo fiziškai. Tai turbūt tai yra gerai, nes turbūt atsako visus klausimus dėl fake news. O čia kiekviena, kaip čia kiekviena investuojama bendrovė, jie tos bendrovės vadovės stebisi? Manau, kad ne. Kodėl jie nusprendė, kad tave reikia sekti? Nu, tai pasigūglino, turbūt. Nu, nesakė, aš jau neklausinėjau tie. Mm-hmm. Sakau, ačiū už atvirumą. Jūs esat, nu, jau pasaulinė organizacija, ne? Eini nuo vienos rinkos prie kitos. Ar būna, kad ateini į rinką ir yra toks socialinis vakumas, kai tu nieko nepažįsti, nieko nežinai, kaip veikia, nesupranti tų žmonių mentaliteto, kultūros, nu, okei, okay, mokestinė sistema, tu gali pasisamdyti, ne kažką ten tau paaiškins. Kaip tu sprendi šitos klausimus? Taigi ne visur turi pažįstamų. Neturi surandi. Bet čia greičiausiai tai buvo kais 10, 11, 12, kada tikrai nieko nepažinojai. Iš kur gimė pirmie NVS klientai? Kažkas ten dirbo, ten išvažiavo, Tarybų sąjunga buvo, nu, ten vieni su kitais pažinojo. Taip ir atsirado pirmieji klientai. Mes nesvardo neturėjom. Šiandien mūsų atveju mums nebereikia ateis pasakyti, kas mes tokie. Pradėkime nuo to. Mm. Mums nebereikia atidarinėti per pažįstamus ar per kažką tai duris. Seniau taip krūvo tarpininkų, ten daro, nepadaro, pakeliui apgauna ten, nu, tapsime, tai yra mano pirmas patarimas, kai jau duodu patarimus. Visada eik tiesiai, neik per jokius tarpininkus ar pažįstamus. Tu turėsi bereikalingą tarpinę. O tarpininkus, va, visus gali LinkedIn'e rasti. Klausimas tik, kada, ar tave priims bendrauti didelio pirkėjo, bet tik tai tavo naglumo ir užsispirimo klausimas vis tiek priims. Tai va šiandien mes turim visiškai kitą situaciją, mes bet kurioje pasaulio šaly galim pas bet ką užeiti. Aš tavęs klausiau, bet ir pamiršom tą klausimą. Kiek iš savo klientų tu esi aplankęs asmeniškai? Nu, dabar tas klientas yra toksai sąlyginis, nes yra pas mus turbūt virš 2000 klientų. Daugiau gal net. Tie, kurie... Bet tie 20, kur daro 80%. Oi, visus. Visus. Ir iš jų pusės yra noras su manimi susipažinti, ir iš mano pusės yra noras susipažinti. Aš galvoju, kokia didžia yra lėktuvų remonto industrija? Nu, lėktuvų remontas yra maždaug netoli 100 milijardų, bet jisai skirstosi į kategorijas. Apie 40% yra varikliai, net 45 variklių remontas. Nes variklis yra brangiausias komponentas lėktuvo. Tai dažniausiai užima gamintojas, nes ten nedaug yra terpės nepriklausomiam. Mhm. Tada 25% yra airframe'as. Tai va ta, ką daro Feltechniksas angaruose. Tai yra 25 milijardai. Dar kokie 15 milijardų yra daugiau 20 avio detalės, iš kurių pusė yra naujos, o iš kurių kita pusė, tai va 10 milijardų, kurios yra iš išrinktų lėktuvų, jo praeina resertifikacija. Ir jo, ir tai yra dar 10 rinkų. Nu, tai kitaip tariant, rinka iš šitų milijardų, kur mes dalyvaujam, tai yra turbūt nedaugiau 40.
kai vakščiam po visą, ne, tavo kolegų darbuotojų klausinėjau, bet ir tavęs dar kartą noriu paklausti, va dabar minėjai, vat pasakoja apie, tu kalbai apie visą pasaulį, bet netgi ant sienos žemėlapis, ne, ir kai mūsų lėktuvai iš šito kontinento keliauja į šitą, svarbu, kad ten 4 valandų atstumų būtų mūsų aptarnavimo bazės. Va čia pas tave du televizoriai, vienam kas čia... Bloombergas, kitam čia Kinijos kanalas kažkoks, ar nesukasi. Tai ASG yra lietuviškas verslas? Atrodo paprastas klausimas, bet tuo pačiu ir sudėtingas. Nu, aš žiūriu pragmatiškai. Kai tu esi lokalus, tavo įvertis yra vienas. Kai tu esi globalus, tavo įvertis kitas. O kai tu esi globalus ir dar didžiausias, tavo įvertis trečias. Klausimas, ar dar gali dar didesnį tapti ir kokie įmo barjerai yra, bet čia jau kita istorija. Mm. Tai kai tu papuoli į Wall Street'ą, tai tu papuoli ten, kur yra nu, pinigai. Visi pinigai ten. Ko reikia, kad būtum tarptautinis? Tu nesuvaidinsi to. Ne? Nu, jeigu visi direktoriai lietuviai. Ofisas Lietuvoj ir viskas lietuvių kalba. Nu, parašysi tu angliškai prospektą. Ne, tai jau labiau, kad mes kalbam, kad mes turim globalią rinką. Ir Lietuvos rinka, nu, tai yra kiek? Mes 0 klientų turim Lietuvoje. Nu, Graham Hellingas ten kažkiek turi. Mes neturim klientų Lietuvoje. Iš vis. Tai kodėl mes turim vadintis lietuvišką bendrovę, iš, nu, keltis tikslus, nevadintis. Bet jeigu aš ten vaisnių tinklą turėčiau, ne, ir kompensuojamus vaisius parduočiau, nu, tada vadintis man arišką bendrovę būtų, nu, nesąžininga ir netokį brokštas. Tai, kad mes kilus iš Lietuvos bendrovę, kad aš esu lietuvis pagal prigimtį, tai taip. Bet kažkada Skype'as, nesako, kad tai estiška bendrovė, pasaulinė. Arba Viberis, baltarusiška bendrovė. Baltarusiai kilusi Viberis. Taip. O to Japonai nupirko. Tai nesako, kad Viberis baltarusiškas. Nu, nes nepatogu, ar ne? Bet... Prie ko čia nepatogu? O kai patogu buvo irgi nesakė. Bet patogu sakyti, kad Wargaming'as yra baltarusiška įmonė. Tai to tai Viberį kada ten pardavė? 13-14 metais, kada dar patogu buvo. Nu, okei, okay, supratau. Tikslas yra... Ne tik tapti globalią kompaniją ir atrodyti kaip globali kompanija. Dabar jūs esat juridiškai Airijos bendrovė, ar ne? Taip. Ir taip spėjau, kad planas tapti amerikietišką bendrovę. Nu, listinguojantis New York'e, pats listingas tave padaro amerikietišką. Bet, nu, procentaliai kiek, bet šiaip tai airiška bendrovė gali listinguotis New York'e. Jie padarė visus tos instrumentus ir infrastruktūrą. How do you find to work with the Lithuanians when your boss is a Lithuanian? Okay, that's a good question. When starting Lithuanians, I started 2017. Already? Yeah. So in 2017, there was some sort of cooperation between myself and the, I would say, part of the Avia Solution Group, which is FL Techniques. We start to work, exchange some opportunity between us. And then from there, you know, things is going, growing and growing. And I found it like, I would say, it's not something I don't deal with European. I mean, I spent over that 28 years in aviation. So I've been dealing with multicultural around the world, everywhere in the world. But I would say coming to the Lithuania, they have something special. They're detailed people, right? Okay. They are like a spot, always focusing the spots, and they planned. They are good planners, I would say. And the only people I found they are really planner, a part of the British, is the Lithuanian among Europe. Based on my experience mm-hmm. with, I would say, the Ashidadothi. So it is good feeling, I would say. It's good feeling. So what do you hate about Lithuanians? Are they annoying sometimes? The thing only is so, I would say, difficult language to catch. Ah, but so, you know. Yeah, but I mean, overall, no, it's they are the good things, those, and I would say, in the Lithuanian culture, they're straightforward, right? Mm-hmm. If they like something, they'll say, that's brilliant, good, let's shake hand here, we are happy. If they doesn't like some things, they would not say it like the German, no, I don't want it, right? And that's it, full stop, no. The good thing is, if they doesn't like something, they say, we don't like it because so and so.
Okay. Which is give you good, I would say, you will walk out friendly, but they maintain and keep the relation. Even if there is no deals happen, I would say no agreements happen there, they keep in touch all the time. And never forget, they have very good memories. Mes vis tam kalbam ir tu skambi kaip visiškai skaičių žmogus, ne? Ar yra dalykų, kuriuos tu padarėjai, gal ne visiškai pragmatiškai, bet tiesiog iš meilės tėviniai? Pradžiai padariau, po to vis tiek prie skaičių prie jo. Bulių, pavyzdžiui, pastačiau. Lėktuvą ir pastą nuleido. Krepšinio klubą įkūrėm. O verslo prasme? Nu viskas yra apie meilę tėviniai, bet man tėvinė nėra valstybės įmonės kodas. Man tėvinė yra žmonės. Man tėvinė yra istorija. Gali įvairiai pakreipti tą mąstymą. Bet atsakant, ar iš meilės daug ką padariau, tai jo, tai pirma, kad aš pradėjau back office'ą daryti Lietuvoje, nes iš Lietuvos kilė, nors tam jokių prielaidų nėra. Nei universitetai paruošė, nei imigracija leistina, net nepageidautina. Lietuvoje 15 tūkstančių etišnikų trūksta. Nu, tai mes cyber security'o stipraus net negalim sukurti. Nes mokymo įstaigos neparuošia specialistų. O atsivež žmonių irgi neleidžia. Ten mum neleidžia. Nes visi po nacionalinę riziką. Kas, Gediminai, yra dabar tavo namai? Ką tu laikai namais? Kaip sakoma, namai ten, kur daiktai, ir ten ir antra pusė. Tai mano daiktai ir antra pusė dabar yra Dubajui. Tai dabar tavo namai yra Dubajai, ne? Manau, kad tai. Lietuva kas yra ta? Tėvynė. Kas tau šiaip patinka va Dubajai? Saugumas, geras oras, geros paslaugos, geras maistas, daugia kultūriškumas, patogus susisiekimas su visu pasauliu, gera mokestinė bazė. Nu, sakykim, viskas čia yra apie, jeigu imti, žiūrint kokį socialinį sluoksnį, sakykim, vat, vadybininkų, verslininkų, tai viskas yra apie biznį. Nėra pašalinių temų. O kas ką sakė, o kas ką padarė, o matėjai, o naujas įstatymas, o dar kažkas. Viskas apie labai pragmatiškas požiūrės. Manau, kad šiek tiek panašiai į Ameriką. Aš per šitas dienas, kai čia buvau, tai realiai negirdėjau tokio išsireiškimo kaip local market. Viskas yra tik global, visi thinking global. Įdomus dalykas, jeigu, pavyzdžiui, pažiūrėti Londonas ir kas apačiai prašyta. The capital of United Kingdom. New York, the capital of USA. Jeigu pažiūrėt, kas yra po Dubajų parašyta, International City. Okay. Nerašo, nes capital yra Abu Dhabi, ir, nu, bet jie ir save pozicionuoja, kad yra International City. Iš 3,2 milijono gyventojų dabar, gal net šiek tiek daugiau, tai vietiniai, tai yra čia gimė ir turintis pasus nedaugiau 10% dar. Paminėjai mokestinę aplinką čia. Darbo mokesčiai būdavo nulis, ne? O tapsime, toks savo atlyginimas tu tiek ir gauni. Jokių nėra apmokestinimų darbuotojų. Čia dėl to visi steigia įmonės, dėl ko čia? Kame čia primi? Ne, nusteigti įmonės, tada turi žmonės pervežti. Bet ne dėl to steigia. Tapsime, čia steigia įmonės, kaip ir kitur steigia, yra daug priežasčių, bet kodėl čia nėra, reikia pasakyti, mokesčių. Iš 1,5 milijono vietinių gyventojų, pusantro milijono yra pasų turėtojai, tai yra vietiniai, o viso yra netoli 11 paskutiniai duomenys. Visi tai yra atvykėliai, bet, sakykim, pratesti rezidentavimo buvimą virš 62 metų, reikia įrodyti, kad tu esi mokus ir gali pasirūpinti savo senatvę. Kitaip tariant, dirbantis ir uždirbantis žmonės čia gyvenantis, jie neapkraunami senų ar būsimų socialiai išlaikytinų žmonių išlaikymo klausimų. Ir jie tą, ką uždirba, tą gauno, nori investuoti, tai į banką atsidaro investicinę sąskaitą ir investuoja lygiai taip pačiai, kaip turėtų investuoti pensiniai fondai ir investuoja daugelį pasaulio šalių. Ir čia vienas dalykas, bet kad nebūtų pažeistos darbuotojų socialinės teisės, tai darbdavys turi užtikrinti grįžimo biletą, avio biletą, įsipareigoja darbo sutartį. Darbdavys turi ištikrinti, kad būtų apdrausta sveikata, kad atsitikus sveikatos problemai būtų nueita į gydymo įstaigą ir jam būtų suteikta pagal draudimą sveikatos priežiūros ir apsaugos paslaugos.
Tai socialinis draudimas realiai toksai neegzistuoja. Darbdavys apdraudžia darbuotoją ir jis pagal tą draudimą. Darbdavys apdraudžia jo sveikatą, kad jam ne, kad tai, jeigu atsitiko sveikatos problemų bus. Bet darbdavys neatsakingas už jo būsimą pensiją, tai kiekvieno žmogaus klausimas. Beje, galiu pasakyti, panaši sistema pensijų nėra ir Indonezijoje. 285 milijonų gyventojų rinka, ten visi mokesčiai prie atlyginimo, tai yra 24%. Ten irgi nėra pensijos, nes kultūriškai nepriimtina, kad ten irgi musulmoniška šalis, kad turim mokėti pensiją. Nu, šiaip pagal musulmonus, šiaip kultūriškai, pensininkais turi pasirūpinti vaikai. Daugelį pasaulio šalių. Ką tu šiaip galvoji apie mokesčių migrantus? Nu, kur žmonės keičia savo mokesčių mokėjimo vietą pagal čia? Pagal mokestinę tvarką vietinę, kur palankiau ar ne, kur mažiau mokesčių. Aš galvoju, kad čia mokesčių migrantais vadina, nu, kaip ir negeras žodis gaunasi, ne? Kaip vat verslininkas, seniau, buvo prieš 10 metų, tai kažkas blogis. Iš tikrųjų, tai čia reikėtų galbūt ir daugiau švietėjiško darbo. Ir čia įvairių šalių vyriausybės nuslėpė savo neefektyvumą ir ne smart mąstymą. Iš principo, nūdienų naujausios miestų valstybių valdymo, aš kartuoju keliolika kartų šitą technologijos ir sakykim, tikslai, kad ten gyvenantis žmogus, ar miestą, ar valstybė, nu, pirmo miesto, po to valstybė, jisai jaustųsi kaip klientas, kad jį gerai aptarnautų, kad jis būtų saugus, panašiai kaip, vat, aš turiu mobilų telefoną, jeigu man pradės per didelę sąskaitą duoti, man uždės papildomų mokesčių, man neveiks telefonas kitoje šalyje, aš negausiu aptarnavimo nakties metu ir panašiai, aš perėsiu pas kitą mobilų operatorių. Tai aš prilyginčiau, kad pasaulis dabar gal biškį globalumas sumažėjo, bet jisai pastarosius 50 metų globalėjo. Neliko sienų, neliko barjero, neliko kalbos barjero, jeigu net nemokė kalbos, gali išnaudoti elektroninius devaisus ir išsiversti. Ir tai tų barjerų sumažėjo, kad žmonės galėtų migruoti. Tai dabar mokesčiai yra vienas iš tų dalykų ir tų sudėdamųjų, kur pavyzdžiui, savo leisti galinčiam žmogui, jisai gali pasirinkti tarp 10 šalių, kuriam būtų patogu gyventi. Aš jau paminėjau, saugumas, kokybė ir taip toliau. Pavyzdžiui, šiandien Italija siūlo ne italams labai geras mokestinės programas, atvažiuoji, susimoki 100 000 eurų per metus, tave padaro mokestinių rezidentų, ta tik vienintelė sąlyga, tavo biznis turi būti ne Italijai. Ir sakai, tu nelindi Italijos biudžetą. Tai tų konkuruojančių rizdikų šiandien yra ne viena, aš manau, virš 10. Graikija tą patį padarė neseniai. Portugalija tą darė eilę metų, UK, Anglija. Tai šioje vietoje migruoti dirbtinai, nu, tai tu darysi tokį, būsi pilkoj zonoj, bet migruoti ir gyventi, dirbti iš tos jurisdikcijos, kuri tau suteikia visus benefitus, tai, manau, ta kova vyksta. Ir šiaip tokia šalis kaip čia, turėdami savo griežtus kultūrinius, religinius, istorinius kanonus ir tikslus, jei tie, kurie čia atvažiuoja ir gyvena, žiūri palankiai ir suteikia visą komfortą, kokį tik nori gauti. Aišku, viskas brangu, viskas tai kainuoja, bet brangu yra relatyvu, jeigu tu pačiu metu tu restorane prie kitos staliukos gali suteikti savo potencialų paslaugos, pavyzdžiui, man atveju lėktuvo pirkėja, tai tas ekosistemos... Jau ta kaina tinka tada. Man ta kaina tinka. Ką tu Lietuvai galvoji, koks variantas, kurį tu pasirinktum Lietuvai? Ar peržiūrėti mokestinę sistemą, kad sugražintų žmonės, kurie, turtingų žmonės, kurie emigruoja, ar, tarkim, daugiau emigrantų atsivežti, imigrantų atsivežti, kad žinai? Nu, jeigu pažiūrėsim visas protingas šalis, tai Jungtinės Amerikos valstijos. 90-ais metais ten gyveno 238 milijonai gyventojų. Dabar gyvena 340. Čia ir rezidentai, ir pasų turėtojai, nes ten pragyventi reikia 10 metų, praeit egzaminus, o pagal jų deklaruojama migracijos politika, 235 metais ten gyvens 409 milijonai gyventojų. Šiandien pasaulio gimstamumas yra 1,5%. Nu, tai jeigu dabar 2,
3,38, 3,40, pridėk pusantro procento, kiek čia 12 metų, tai 18 procentų, ne, tai turėtų padidėti iki 2,90, bet bus 4,09. Iš kur? Imigrantų, planingo imigrantų sąskaita. Jo, jas Izraelis 90 metais turėjo 4,7 milijono gyventojų, Lietuva turėjo 90 metais 3,7. Izraelis dabar turi 10,5 milijono gyventojų, Lietuva turi 2,4 milijono gyventojų. Kažkas bando sakyti 2,7, ne, 2,4,5, jeigu tiksliai. Ir kas met iki 2 procentų emigruoja. Mokesčių pakilimas ir ekosistemos pablogėjimas dar įtakos, kad dar iš emigruos. Aš žinau, pavyzdžiui, verslininkų tarpę, būkį 50 žmonių, kurie yra ne paskutiniai žmonės Lietuvoje, jie susiruošia išvažiuoti gyventi ir dirbti kitą šalį. Tai šitas procesas vyksta dabar kokių rekomendacijų. Nu, aš nesu politiko ir manęs nenusamdė kaip konsultanto, kad čia kažką konsultuočiau. Bet turbūt nuo ko pradeda protingos šalis, va grįžtam prie Amerikos. Nu, nekalbu apie šitą šalį. Jinai turi migracijos politiką, ten 50 metų į priekį. Žinau, ekonomikos vystymo politika, pramonės, energetikos ir taip toliau. Kitaip tariant, visų makro elementų strateginius ilgalaikius planus. Dubajus ir Jungtinių Emiratai turi 2060 programą, Saudo Arabija beje taip pat, kurioje supranta, kad 60 metais nafta nebeneš pajamų, šiaip tai Dubajus neturi naftos. Nuri Abu Dabis, su kuriuo mes dabar važiuojam. Tai jie žino tą planą ir tas planas yra, kad kompensuoti tą ekonomiką atsivežant gyventojų, sukuriant ekosistemą, jiem čia suteikiant kaip klientam paslaugą, kad jis čia dirbtų, gyventų, būtų turistai, tada konektyvitis. Bet pats, jeigu atsiminkim, vat, aš kai kūrėm Vilkų komandą, pasikečiau Gedimino laišką, kai kūrėsi Vilnius. Ir ten yra labai aiškių frazių. Nu, žodis į žodį nepakartosiu, bet Gediminas parašė laiškus daug kur, susapnavęs tą sapną ir pagrindinis žinutė buvo, atvažiuokite amatininkai, prekybininkai, dirbkite, gyvenkite Vilniuje. Kitaip tariant, va, kad čia vyksta. Welcome, iš viso pasaulio, va, tavo rezidentavimo kortelė, turi sukaupęs kapitalą, pagal tavo galimybės yra turtas, statosi į priekį. Dabar 3-2 milijono gyventojų 30 metais, aiškiai, bus 5 milijonai ir tikrai bus pakankamai vietos, kad čia gyventų 5 milijonai. Net jeigu Lietuva nuspręstų šiandien, pasakytų, jo, mes šiandieną, mūsų gyventojų mažėjimas yra mūsų makro problema, nes mes nesurinksim mokesčių, o 30 metais pas mus teliks 2-2 milijono gyventojų, nes nėra imigracijos politika, vartai jį atidaryti vieną pusę, norit išvažiuokit, bet įvažiuoti nieks negalit. Žiūrėkit, ukrainiečiai atvažiavo per karą, pabuvo ir visi Lenkiai išvažiavo. Lenkiai 6 milijonų ukrainiečių gyveno. Baltarusų atvažiavo koks tūkstantis. Tai vartelė atsidarė visus susikvies. Nedokiam paso, kad balsuot. Kaip čia? Čia paso negausi. Bet jeigu dirba, leidžia, mokosi, socializuojasi, mokyk lietuvių kalbos. Mano va, 4 metų dukra eina į čia į preschool, vadinasi, jinai privalo mokos arabų kalbos. Tai čia tokių davai daug dalykų, bet greičiausiai viskas susiveda, kad į master planą neturėjome. Kasgi tu nori būti, pavyzdžiui, per sekančius 50 metų? Ten ir bus ir gyventojai, iš gyventojų išės kokia reikalinga infrastruktūra, tada iš kokių mokesčių sugyvensi. Tai viskas susiveda ilgalaikį planą. Čia tai pašlovina, ne Dubajų ir Emiratus, o kas blogai yra Dubajai? Kas tau labiausiai nepatinka? Vasara karšta. 45, 50 laipsnių. O kas blogai dar? Nu, jeigu turi ką prie. Aš galvoju, kad aš niekada nesakiau ne vieną šalį, kas jau yra blogai. Ne apie Lietuvą, ne apie dar kažką. Tai kiekvienoje šalyje rasi, kas blogai ir kas nepatinka, bet tai yra balansas ir yra suminė visų sąlygų visuma. Tai, nu jo, gal yra čia per daug, yra taisyklės, kurios, nu, krikščionim ir musulmonais, bet ar su to negali gyventi, aš su to puikiai galiu gyventi. Ir jo, tu turi gerbti šalies įstatymus, kurie tu gyveni, jeigu tau suteikia visas kaip klientų reikalingas sąlygas. Nu, tas pas paimkim mobilų operatorių. Mobilus operatorius, jeigu teikia geras sąlygas, bet tau nepatinka jo prekinis ženklas. Tu nekleiminsi, kad tau prekinis ženklas negražus. Ar pavadinimas netinka. Tu gerą paslaugą gauni. Taip tiesmukiškai žiūri va, į visą šitą tai. O jeigu susivydavo, ar tu myli tėvynį, taip, labai. Okay.
Linai, galiu patrukdyti? Sveiki, jo. Sveikinomės jau, bet aš dabar noriu tavęs paklausti. Gerai. Gediminas klausosi, bet vis tiek paklausė, ne? Kaip tu vertini, tu dirbi kokioje kompanijoje, lietuviškai? Aš? Nu ne, aš kur lietuviškai. Pasauliniai. Tu sėdi Dubai, pažiūrėk, koks vaizdas. Kokia lietuviškai kompanija. Iš viso ofiso netgi pasižiūrėk, tu lietuvių. Netgi komunikacija, nu tai ryte susijungi su Singapūru, vakare susijungi su New Yorku. Tai tie lietuviai tik valandą per dieną. Bet o vidui, va įmonės, kaip darbuotojai tarpusavėje kalba? Nu, va, žinai, ten vieni sako, ten koks, nežinau, Nokia buvo ten kažkada Suomenė, ten Skype'as estų, ten koks Amazonas amerikiečio, ne? O va, kaip jūs sakot vidui, ASG, kieno yra? Mes esam globaliai. Absoliučiai. Bet nėra, tas, tokios šalies nėra pasaulis, ne? Ne, nėra, bet mes net vidui visą laiką, nu, mes neturim headquarterio, kaip headquarterio komunikacijos prasme, ne, kad dabar va, čia kalbam lietuviškai, ar dabar tiek kalbam kas. Tai mes visą laiką savo ir globaliai, ir globaliai. Tu esi vienas pirmųjų darbuotojų, ne, šitoje grupėje? Pirmas. Number one. Tiesiog. Įspūdingai. O kodėl persikėlė į Dubajų? Tik atvažiavęs jis atskridęs, ar gal ir su šeima persikėlės? Ne, jau metai jau su šeima persikėlėm. Kodėl? Dėl darbo patogumo. Dėl plėtros, dėl darbo patogumo. Kol dar buvom Europoje, tai dar buvo patogu dirbti iš Lietuvos, kai jau dabar jūs į pasaulyje, tai nu, Dubajus yra vis tiek centras. Ir sakau, ryte susirinkimas su Singapūru, su Australija, ne, vakare susitikimas su New Yorku ir iš tų, čia yra centras. Labai patogu laiko prasme, nu jo, jeigu Australija 7 ryto, tai New York'e 10 vakar. Tai vis tiek gali sujungti tos žmonės. Tai vienas dalykas, antras tai yra didelis aviacinis centras. Dubajuje yra visos pasaulio didžiosios aviacinės kompanijos. Trečias labai patogu komunikaciją, skraidyti šią patogą, žinai, su Emirates ar Etihad, gali nuskristi bet kokį kaimą tiesiog reis. Išskyrus Vilnių. Kol kas, jo, beje, nu, esam kalbėję su Fly Dubai ir jie planuoja atidaryti reisą į Vilnių. Tai va, tai grįžtam prie skraidimo iš čia labai patogu bet kur nuskristi ir į čia labai daug kas atskrė. Čia yra daug vyksta aviacinių parodų, daug vyksta avia šou. Vieną mėnesį vyksta komercinių lėktuvų šou, kitą mėnesį jau vyksta biznio aviacijos šou. Prieš mėnesį vyko MR lėktuvų remontų paroda. Vienu žodžiu, yra labai didelis aviacinis centras čia. Ir dėl to labai patogu dirbti. O šeima palaikė sprendimą kelti Dubajų? Taip. Čia visą laiką saulė. Įsivaizduojat, gyveni, kaip čia sakė, dežavų, ryte atsikeli, užvaldas pratraukė, saulė. Kita ryte atsikeli, ir užvaldas saulė. Įtakoja nuotaiką, beje. Jo, labai. Nu, tai nuotaika tai įtakoja, bet aš galvoju, žinai, nu, tas saulė fainai, nu, gali būti, nežinau, mėnesį, du, tris, bet paskui ne, kiti dalykai atsiremi. Nu, čia yra, tai vėlgi, Dubajus pradėkim nuo to, kad yra labai patogybė ten gyventi infrastruktūros prasme. Viskas, ko reikia, tau yra, visos tarptautinės mokyklos, vaiką. Susisiekimas, saugumas, kad kas yra svarbu, kai labai saugi saugi šalis. Mm. Jau, vaiką gali išleisti vieną į svaištą su draugais, tu jautiesi ramiai ir nusikalstamumas labai mažas. Pasų kontrolė, pasų nereikia, veidą nuskanuoja ir užtenka. Jo, labai daug tų kamerų, jo, viską labai greit fiksuoja. Visuotinis sekimas egzistuoja jo, čia, ne? Žinoma, bet koks nusikaltimas labai greit išaiškinamas ir žmogus siunčiamas iš šalies, dėl to čia jo yra labai nedaug. Bet jau, aišku, vėlgi yra oficiali statistika, kad galbūt jie ne viską viešoje išskerna, bet iš esmės netgi vat, nu, pažįstamų draugų ratas, kiek čia yra susitinki, ties jau gyvena, tai labai visi yra. Tu susipažįstis labai daug žmonių, ar ne? Kaip sakant, žaidė 9-0 zonoje. Kokia yra tavo aplinka ir kas tavo aplinkoje daro įspūdį žmonėms? Self-made man. Nuo nulio sukurtas verslas. Žinios aviacijoje. Man taip niekada nesakė, o koks tu čia labai fainas ir čia, kaip čia gerai padarėjai. Bet, nu, taip tarpilučių iš pokalbio gali suprasti. Kai tu turi pašnekovą ar kolegą, tai jam turbūt visą laiką kalba rezultatus. Turi rezultatą, turėsi pagarbą. Neturi rezultatą, neturėsi. Mhm. Ar yra kažkokia, galvoju, nu, kaip čia, gal taip kaimietiškai skambės, ar yra kažkokia tai vertė, pinigų suma, skaičiai, nuo kurios pasidaro nebesvarbu, ten, nežinau, kokį laikrodį segi, kokį automobilį vairuoji,
kur atostogauji. Kada baigėsi šitie dalykai? Turbūt tokios ribos nėra. Kiekvienam skirtingai. Netgi žmonės milijardieriai, jie stebi ir materialinius dalykus. Ta prasme, nu, vis tiek milijardieriai milijardų suskaitoja nelaiko, jo turtas. Turtas sudaro esetai, nekilnojamas turtas, kas meno kūriniai, tada jis gauna reguliariai pajamas ten. Bet, nu, ten aš tai gyvenu pakankamai kupliai, kaip tai neskambėtų. Bet, pavyzdžiui, ten, nu, nežinau, tarkim, turi 5 milijardus dolerių. Nusipirki jachtą, turto. Nusipirki jachtą, kur išlaikai kainuoja. Gera ten 100 metrų, kokie 12-15 milijonų dolerių. Tada lėktuvo, kokie gal 3-6-50, dar kokie 5-6. Turi 3-4 namus, tai visus jos išlaikyti ir turto mokestį sumokėti. Dažiai, 3-5 šeina. A ne, tada jeigu tavo kompanija duoda ten 500 milijonų dividendų, nu, tai tu kaip ir komfortiškai gyveni, ar ne? Tai vat, aš tau pasakiau, kad nu, visą laiką tokį turėjau pasakymą, kad nereikalingų dalykų nereikia ir turi būti geri namai ir komfortiška biznio klasė Emirates. Mm. Ar tu turi privatų lėktuvą? Asmeniškai ne. Bet kompanija yra tau skyrus privatų lėktuvą? Man nėra skyrus, aš turiu dealą su kompanija, kad aš galiu vietoj atlyginimo pasinaudoti kažkiek tai ten valandų per metus. Bet jis yra komersinės tiklais išnaudojamas. Jis aptarnauja ten. Klausimas, ar tą segmentą mums... Nu, mes išlaikom tą licenciją ir jinai gimė, tą klažetas ant tos licencijos. Dar vienas ten lėktuvas prisideda ir yra tam tikra kategorija klientų, kuriuos aptarnaujant gauni kitus klientus. Tai vat, taip stand-alone nėra. Nėra labai... nėra iš vis pelningas biznis. Ir net ne biznis. Tai man lėktuvo nereikia. Ir šiaip pas mane paklausė, kokie, nu, pasiturinti žmonės, va, čia nori lėktuvą pirkti, kokį pirkti. Mano atsakymas, nepirk. Nepirk, čarteriuok. Nes tau nupirkus lėktuvą, 2-3 milijonai bus išlaikymo lėktuvo kaštai, nesvarbu, skraidysi ar neskraidysi. Tiesiog kasmet. Tiesiog kasmet. Nes tau reikia po aviakompaniją pakeišti arba atiduot valdyti, turi įgulas, turėti visą kitą remontą. Lėktuvo skraido ar neskraido, kalendorinis yra remontas. Nepirk. Tai kokie žmonės skraido privačiais lėktuvais? Nu, manau, kad pusę privačių lėktuvų apmoka korporacijos. Daugiau net negu pusė. Pasaulyje yra 22 tūkstančiai privačių lėktuvų. Iš jų 60% yra Amerikoje. Tai maždaug kiek čia? 12 tūkstančių. Tai manau, kad didžioji dalis jų yra korporacijų. Nu, tai vat Amerikos korporacijų problema, kad jos yra public. Ir kaštai yra tokie visur dideli. Managementas skraido privačiais lėktuvus. O savininkas čia neskraido, ten managementas skraido. Tai manau, kad ta dalis yra didelė. Tada, nu, čarteriuoti lėktuvą, tai nėra tai brangu. Nu, kaip brangu? Nu, tu turi, pavyzdžiui, pusę milijono dolerių skrydžio. Nu, tai gali. Kiek kainuoja iš Dubajaus, va į Vilnių suskraidyti su privačiu? Žiūrint kokiu. Pačiu pigiausiu. Hokeriu. Nu, tai turbūt kokie 60 tūkstančių eurų. Į vieną gal. Nu, jeigu tą pačią dieną negrįžti, tai vieną galą. Ai, bet gali už tą patį parskristi atgal, ne? Bet jeigu lauks 7 dienas, tada, tada dar tiek pat mokėsi. Kelis šimtus verslininkas pakalbinęs, ne, ir tokia bendra tendencija, matau, kad kai atsiranda pirmas kapitalas pa žmonės, arba jie užkopitina laiptais kažkais karjeros, toks pagrindinis trendas, kad jie pradeda žiūrėti savęs, ne, pradeda sveiką gyvenimo būdą gyventi, sportuoti, prasideda kažkoks ten dvasinio augimo paieškos, keičia gyvenimą iš principo. Ar kažkuris iš tų punktų apie tave, ar ne? Galvoju, kad mano galbūt stiprybė buvo tai, kad aš esu pastovi dinamiškam judesi. Ir nepaisant dinamiškumą, aš laikausi disciplinos. Nu, yra tam tikra disciplina apie savo gyvenimą. Ar tai būtų mityba, ar tai būtų 9:30, nesvarbu, kada grįžai naktį ateiti į ofisą. Nes tai padaro tam tikrą loginę seką tavo veiksmuose. Aš tikiu filosofiją, kad adrenalinas padaro žmogus veikesnį. Tai jeigu aš pajaučiu, jeigu aš neturiu adrenalino ir nieko naujo nedarau,
aš pradedu blogai jaustis. Nu, psichologiškai sveikata, vat, ir ten pradeda skaudėti, ir tas, ir anas. Ir jeigu aš pajaučiu diskomfortą, aš padarau save, pajaučiu komfortą, pervedu save į diskomfortišką zoną, kad man tas adrenalinas toliau veiktų. Ką reiškia diskomfortas? Aš užsiplėšiu daugiau, negu tuo metu, kai užsiplėšiu, galiu padaryti, o po to man reikia spręsti situaciją. Važiu, pradedu projektą didesnį, negu galėjau padaryti. Natūrališkai reikia rasti pinigų, padaryti neįmanomus dalykus. Visi tada sako, oi, čia neįmanoma, nesigaus, tada dar labiau adrenalinas užveidu. Aš turiu parodyti, aš padarysiu, arba kokį nors konkurencinį kovoją, nu, va, paim kokį dealą, arba perpirti iš nosės kokią įmonę. Žinai, pasakai, kartais užsiplėšiu per daug, žinai, kaip mano senelė sakydavo, a nepatrūksi. A tai čia diskomfortas, visi laiką, jo, yra tokia galimybė. Bet, pavyzdžiui, lygiai taip pačiai gali užspringti nuo skaniausio patiekalo kąsnio. Tai ko geriau patrūkti ar paspringti. O šiaip mes, kai susitiksim su... Steve'u. Steve'u tu vadini jį. Jo. Tu va, turi kažkokį susitikimą su juo? Čia labas, čia draugiškumo... A, toks vizitas. Vizitas. Bet geras bus, tai manau, kad tokio lygio žmogaus nebuvo pas tave. You know, my question is, with the net worth of the 4 billion, how do you keep motivated still to go to the job, to do the work every day? Because to me, it's not a job. It's a passion. And I love aviation ever since I was a little boy in Hamburg. And I look at it as like a big adventure. Mm-hmm. And my wife says it's like playing with toys. Like a $100 million aircraft is just a toy. Because I was listening when you were talking, do you remember every plane you sold? I used to remember the serial number, but I'm getting old. They probably never old. Because it's very interesting. You name the country and you name even the place where the plane is standing. Oh yes. How do you do that? I read the official airline guide. That's what I read when we go on vacation. And then while I'm sleeping, I'm studying what airline flies what kind of plane where. Mm-hmm. It's kind of a hobby, and everybody thinks I'm crazy, but so it's more of a. Almost like a romantic connection to planes and aviation. It's hard to explain because it starts out when you're very young. So it's not something you can learn in school. And for me, the aviation was like the sense of freedom as I grew up in a communist country. In Hungary? In Budapest, and it was very, suppressed. When I was in first grade, 6 years old, in the classroom, he had like 50 children. And there was a picture of Lenin and Stalin. They said, what the hell are these guys doing here? I said, Hungary, I'm not in Soviet need. So I started thinking airplanes would be the way to freedom. That's where it started. I saw you have two phones. What? No, I have five. Five? Yeah. Talking about nowadays, what technology impresses you most? AI is dangerous, but it has tremendous potential. If you go to a university and they ask you to write a paper about Aristotle, through AI, you can actually write a fantastic essay that you would do for a doctorate, and it's done for you. You don't have to do the homework. So that's why it's dangerous, because it replaces human creativity. With the globalization and the rise of technology, how you keep up with all changes, all the information? Do you have an assistant who is summarizing information for you? I have several assistants, and you have a fantastic team. Our company is very entrepreneurial focused. We only have about 140 people managing a $50 billion asset base. So it's very much teamwork and close coordination and a lot of creativity to help our airline customers to become more successful. Just like what he's in. He's helping airlines
to be more successful, more adapted to the market demand. But we also started a lot of airlines. So a lot of these companies, like I'll give you an example, Ryanair. So Ryanair was started by my number one competitor back in the 1970s called Tony Ryan. But what nobody knows, very few people, is the first jets that Ryanair had were leased from a company I set up in Bermuda. And we leased them two BAC-111-500s. But they never knew that those planes were ours, because we were the enemy. So it would be like Aeroflot now leasing jets from the U.S. Air Force. Nobody would know that they're the U.S. Air Force. But I knew that. You knew this already. So companies like Wizz Air, I mean, I could give you a list of airlines that we gave them their first planes on. Air Arabia. Yeah. Astana in Kazakhstan. And that's also fun to help start a new airline. Because some of these countries demand an airline, but they have a failed airline. What is the one piece of advice you could give to someone who's stuck in a small business but dreaming about bigger opportunities? Dream big. Do not accept the word no. And find people that share your vision, that have money, and to push you along. Okay. And bring young people along with you. Young people that can make the organization better and stronger. And people that have a lot of energy, a lot of enthusiasm. Because that's one of the nice things about being a successful executive is to take people that are here and bring them up to a much higher level. You have to believe in yourself. And I think that's one of the biggest problems in business is that people don't have the courage. They don't have the confidence that they can accomplish their dreams. So they accept a lower level of achievement because it's more comfortable. They're in a comfort zone. But sometimes you have to push the envelope to its limits and fail. You have to make mistakes and fail, and then you learn. So not everything we touch turns to gold, right? Sometimes our hands get burned. That's how we learn. That's how we grow. That's how we develop. Vienas žmogus yra pasakęs, aš neturiu draugų, tik tai verslo interesus. Kas tas žmogus? Tai aš? No, ir ką? Pakomentuok plačiau. O kas yra draugystė? Nu, kas yra sąvoka draugystė? Gal mes skirtingai sąvoką suprantam? Na, nežinau, toks, koks nors paprastas dalykas, kai ten, nežinau, trečią nakties gali skambinti, žinai, kad tau pakils ir kad jeigu prireiks, tau padės. Tai aš turiu begalį tokių žmonių, kurie taip gali man padaryti. Begalį? Nu, turbūt daugiau negu 500. Tai kas tau tada yra draugo apibrėžimas? Kuris įsileidė širdį? Man čia apibrėžimas. Kai darai veiksmą, kuris yra paremtas emocija, kuri gali būti klaidinga. Tai jeigu, nu, nežinau, ta prasme, jeigu per prizmę padėti, pagelbėti, tai aš turiu tikrai šitą savo savybę. Bet aš neįsileidžiu žmonių širdį. Jau, nebeįsileidžiu. Tai galvoju, o pagal kokią savybę tu tuomet atsirinki vadovus? Man numeris vienas po, kiek aš dabar versle esu? 23 metai. Numeris vienas savybė, kurią aš dabar renkantis vadovuose. Ir net jeigu jis neturi kompetencijų. Lyderystė. Nu, lyderystė. Vadovas, jeigu neturi lyderystę, jis anksčiau ir vėliau į perlauš organizaciją, arba, nu, tursme, arba jis tada pradės slėpti informaciją, bijodamas stipresnių žmonių šalia. Lyderis kaip tik leidžia visiems pasireikšti. Jis nebijo, kad kitas padarys, bet jis ras būdo, kaip išnaudoti jo kompetencijas. Ir, aišku, antras dalykas, aš noriu, kad mane suptų protingi žmonės. Protingi, įvairiapusiškai išprusę. Nu, protingumas susiveda ir išvalgumą, ir IQ, ir common sense.
Čia biškį krepšinio turim. Biškį prieisiu ir papasakosiu, kaip aš savo svečiam pristatau komandą. Nes čia svečiai yra tarptautiniai. Tai sakau, Filipinų nacionalinės rinktinės žaidėjas, Argentinos nacionalinės rinktinės žaidėjas, Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjas, Lietuvos kartais, Lietuvos, Švedijos nacionalinės rinktinės žaidėjas ir dar keturi buvę Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjai. Mhm. Ir kitaip pasakai, impresija, atrodo. Na, dabar, kai taip išvardinė, aš krepšinio, aišku, taip nestipriai įdomiausi, žinai. Iš vienos pusės Alitaus komanda, iš kitos pusės, vat, kad taip suvardinė, tai skamba įdomi. Galbūt licenzija Alitaus. Nu, jai. Apie krepšinį dar grįšim irgi pakalbėsim. Gerai. O šiaip, ar tu renkiesi verslo partnerius pagal meilį krepšinį? Ne. Čia yra mitas. O kas yra mano verslo partneriai? Aš nežinau, aš tiesiog klausiu, kartai žmonės, ar ne, jie pagal savo hobius pavadinkim, ar nesusiranda draugų ir tai padaro bendrų dalykų. Čia draugė, kuris leidė širdį? Ar čia draugė, kuriam padedė? Nu, čia apie tą, kuriam padedė, turbūt. Kuriam padedė? Tai darbas nėra pagalba. Turi gerą ekosistemą būt, kurioje jis turi įrodyti savo sugebėjimais, kompetencijom. Ta prasme, nu, nėra pas mane draugų ir giminaičių kalvė, nes tai sugadinto ekosistemą. Tai mes turim profesionalius santykius su visa vadovybės komanda. Ten yra 14 krepšinio mylėtojų. Bet jie, dabar va, pamačiau, kas tie iš jų mylėtojai. Seniau nežinau. Mhm. Kodėl tiek daug dėmesio skiri krepšinį? Aš neturiu hobio jokio. Nors man, nu, tiek kaip ar buvo mentorių, tai kažkas kariais etapas sakiau, kad kažkas patarnėdo. Tai man vienas patarimas buvo iš vieno tokio, be amerikonų. Eidamas tolyn, susigalvo hobį. Ir turėsi hobį, turėsi mentalinį problemą. Nu, ir ten tu negali palisėti na verslą. O aš neturiu hobio. Golfo badžiau žaisti, neįdomu. Tenis reikia daug treniruotis. Tada visiems pralošia, tai irgi negaliu žaisti. Tu negali žaisti, kai visiems pralošia? Nu, negalygi būti patranka. Mesa patrankom. Galiu pralošti, bet tai turi būti sąžininkas. Ar tu renkiesi vietas tik ten, kur tu gali išlošti? Žinai, kad išlošia? O tai blogai? Ne, aš net tiesiog klausiu. Ne, nu, tai čia apie fizinius duomenis kalbama, ne? Mhm. Tai ką man eiti kovoti ringą su Moslabojevu, pavyzdžiui? Nu, aš čia gal turėjau platesnę prasme, kad dar nesirinkti iš šokų, kur žinai, kad iš anksto. O versle jau čia susiveda va čia va ir tavo visa psichologija. Ir tolerancija rizikai, tolerancija praradimams ir taip toliau. O meilė krepšiniui, tai nu čia paatvirausiu. Vis tiek turi galvoti, kas bus, pavyzdžiui, po 10 metų. Nu dabar, va, tarkim, jeigu pasiseks ir verslas dar 10 kartų užaugs. Tai yra didžiulė problema. Kuria prasme? Nu, žiūrėkim, Karpavičiaus atvejai. Kur yra sumos kiek kartų mažesnės? Kapitalas ir jo testinumas yra didžiulė problema ir iššūkis. Jeigu tu neparuoši nuo pat mažų dienų. Dėl įvairių priežasčių man greičiausiai tai negresia. Tai aš hobį apjungiau su savo būsimo mintim. Tai ką duoda man krepšinio komanda visų pirma, vienu iš akcijų? Tai visų pirma, aš CV įsidėsiu pas save, kad aš esu krepšinio menedžeris ir akcininkas. Norint praeit compliance'us toj pačioj MBA, tai yra viena iš sąlygų. Ok. Niekada aš to nesakiau. Ne. Bet apie tai pagalvojau. Antra, krepšinio klubas padidins arenos vertę kartais. Nes namų komanda atneša papildomus EBITDA'us ir pelno. Tai visi akcininkai nepraras pinigų minimum iš tiek. Trečia, krepšinis. Tai čia jau kaip verslas, bet tai yra hobis, nes tai nėra visiškai verslas. Aš apjungiau. Europos krepšinis yra dideliam vėžy. Vėžys jam. Eurolyga yra vėžys. Kodėl? Todėl, kad pagrindinės lygos pajamos
išsivysčiusios šalyse Europoje ir Amerikoje. Yra medija, teisių pardavimas ir sponsoršimas. Tai duosiu tik pavyzdį. NBA už media rights gauna 2,6 milijardo per metus. Planas, kad 2024 metais jų kontraktas, kadangi tai yra seniausias kontraktas iš visų Amerikos lygų, pasirašytas 14 metais. Planas, kad jie prognozė, kad jie gaus 8 milijardus už media rights. Ką NBA daro su tais pinigais? 30 klubų išdalina lygiom dalim. Todėl visi NBA klubai pelningi, nes yra ilgų kepurė. Eurolyga neturi media rights. Jinai atiduota antrinį įmonį, kur 51% priklauso IMG, International Media Group, kuri ir perka tas media rights. Taip pat tik, kiek nori, tiek ir susimoka. Tai Eurolyga į metus gauna 42 milijonus. Tai kai NBA gaus 8 milijardus, čekiam 2, tai yra 200 kartų mažiau. Jeigu šitą paminėjai, tai nebereikalą paminėjai. Aš skaičiais domiuosi. Tai va. Tai... Vat hobby aš ir žiūriu per savo krepšinį, kas vyksta krepšinė. Ok. Kažkokiu momentu, nu, čia sakai, kad krepšinis yra tavo hobis, meilė krepšiniai. Kažkokiu momentu buvau užsiminęs apie NBA komandos pirkimą. Bet ten jau dėlioja visiškai, kaip suprantu, verslo projektą. Su labai aiškiu pirkimu, atsipirkimu. Kaip sakai, visi NBA klubai yra pelningi. Ar vis dar egzistuoja šis projektas? Egzistuoja. Tik kova su laiku, manau, po 24 metų naujo media kontrakto su NBA visų komandų kainas padvigubės, nes jie paprasčiausiai daugiau pinigų uždirbs. Kodėl media rights brangsta, taip? Nes Apple'as žengia į media rights sporto supirkimą ir nori būti vienintelis kanalas 2030 metais. Todėl bus apeinama kabelinė televizija tais metais. Ir dabar yra pagrindas, kada visos lygos pasikels media rights pajamos. Tai turi paskubėti nusipirkti? Variantas numeris vienas. Ok. O šiaip kas laukia Vilkų? Jie dabar Lietuvių, persikels į Vilnių? Persikels į Vilnių, arena, su arena kartu jie gaus gerokai daugiau pajamų. Aš galvoju, kad jie produktą pakankamai neblogą daro. Ką bešnekėtų, kaip be bandytų trukdyti kai kurie veikia jukai, viskas einasi neblogai. Nu, sportinė dalis ten galima diskutuoti. Bet mes parodėm, kad per 6 mėnesius galima padaryti labai stiprų lygio klubą. Jo, mes permokėm, mes į kaimą prisikvietėm Eurolygos žaidėjus. Kodėl jie turėjo čia važiuoti? Mes Europos neturim. Nes mums bandė įvairiais būdais. Nu, žodžiu, mus paliko taip vaizdžiai pirmo užbrūkšnį. Bet čia okei. Okay. Aš galvoju, kokią dalį krepšinio biudžete, krepšinio komandos biudžete sudaro bilietai? Nu, daugiausiai iš bilietų pajamų gaunantis, dabar taip, pagal skaičius. Real ir Barcelonos biudžetai yra apie 42 milijonus kiekvieno eurų. Jie viso pajamų te surenka po 10. Tai yra po 30 milijonų nuostolį nešantis klubai. Tai čia turtingiausia. Mm. Bet jie aš futbolo gali sufinansuoti. Negali. Tai, yra, tai čia vat, yra toks kvazi vėžio pasiekmė krepšinio žopus. Šiaip tai turėtų medijo teises lygą parduodamą sumokėti. Bet jo klubai, futbolo klubai, jam duoda tos pinigus dėl to, kad jie patom moka mažiau mokesčių už futbolą, jeigu remia skirtingas sporto šakas. Nu, mokesčių. Tai jie nesurenka turbūt ir pusės iš bilietų. Daugiausia surenka Europoje Makabi. Jeigu aš pamenu, 12 milijonų eurų iš bilietų. Žalgiris, jeigu aš tiksliai pamenu, kas yra, nu, jų rezultatas teisybės dėlė geras. Iš abonentų iš bilietų ten apie 6 milijonus eurų. Ar Žalgiris neturi maitinimo arenai. Mhm. Čia mano, kodėl aš to paklausiau, nes dabar tai yra Alytaus komanda, ne? Kas ir kada ateis žiūrėti varžybų Vilniuje žaidžiantį Alytaus komandą? Kodėl Alytaus? Jis bus Vilniaus komanda. Per kiek laiko įmanoma žauginti lojalius komandos gerbėjus? Yra metodikos visos. Tarsime, nereikia, sakyk, kita Vilniaus komanda, tai kiek jinai tų fanų? 2000 turi, nes daugiau arena netilpa. Tai kur nu gali dar ateiti dar 8000, jeigu jie mylėtų? Nu, mylėtų tarkim. Mm. Jiegi neatėjo pas mūsų starties, nepasirašė su arena, kad mes dviese naudotumės. Tai čia yra pirmas pasiūlos klausimas.
O šiaip tai yra toks geras pasakymas, mums investment bankai pasakė. Your business is supply driven. As much you supply, as more you have demand. Todėl turi būti geras produktas, nes čia yra produktas. Turi būti komfortiška ir turi produktas krepšinis, tai įskaitant tai, kai bus geras renginys ir pergalės. Derbė, visa kita. Tarsime, drama. Gal ir gerai, kad pralošė. Sibėtų į dramą didesnę. Nu, kai visą laiką laimė, tada nebeįdomu. Ai, nu, čia laimės, neįsiu. Kiekvienas varžybos drama. Nu, El Clasico visi mėgsta, visose šalyse yra. Turkijoje, Graikijoje, Ispanijoje. Tai arena mes su vidinė superinė rekonstrukcija vaiksim gegužės mėnesį. Jinai bus moderniausia Lietuvoje. Mums nereikia tų 200 tūkstančių vietų. Jeigu miesto nereikia, ir mums nereikia. Nes mes pajamas galim padidinti bilietų kainą, čia kaip revenue managementas. Tavo pajamas nepriklauso nuo vietų skaičiaus. Tavo pajamas priklauso nuo vietų skaičiaus kart bilieto kainą. Na gerai. Ką išgirdau, kad visur matai metodiką ir tikė, kad pavyks. Pasikartosiu. Netgi, kaip sakant, kiek žiūrovų atei žiūrėti į komandą, kurios Vilniuje šiandien net nėra. Bet mesgi turim sukūrėm biurą visą. Mes šiandien turim 116 tūkstančių followerių Facebook'e. Žalgiris turi 230. Gal jis kito, o čia filipiniečiai. Nu, tai jūs padarykit filipinietį, ko jūs jo nepadarot. Mes metų pabaigoj followerių turėsim 200 tūkstančių. Šiuo metu? Taip. Tai yra, nepamenu, kiek Žalgiris, 250. Tai čia yra metų darbas. Mes šau darysim, aš susikviesiu Ireną, ką noriu. Paskui jos ateis kiti žmonės. Pas mūsų VIP lounge'ai bus, nežinau, kaip Michelino restoranai. Okay. Bent kelios. Net visai netrukus galėsim šitą patikrinti, ne? Taip. Welcome. Kviečiu iš anksto. Matęs bent vieną mūsų laidą, ar ne? Daug mačiau, jo. Buvau pradžioj, mačiau, kažkaip aš... Kai čia nėra pas mane lietuškų kanalų, namie, ofise yra. Tai kai nori kažką pažiūrėti lietušką, tai YouTube'e kokius įrašus pažiūrė. Ir man kažkaip išmėtė prieš, nežinau, seniai gal prieš porą metų. O, žiūriu visai įdomi laida. O, žiūriu, protingi bičiai kalba. Čia nebe tas tirli pirli ten politika. Didelė dalis ten yra mažų verslų, nes mes orientuojamės į savo žiūrovą, kad jiems būtų motivacija, kad jie surištų save, žinai. O ką tu gauni, žiūrėdamas į mažą verslą? Aš kartais pagalvoju, pamatai, vis tiek, ekosistema, kur sutinki įvairių žmonės. Pamatai, kokie ten jauna, kaip aš buvau 23 metų atgal. Ir jis daro ten kokį, nežinau. Ne nieko nenori žiūrėti, bet X biznį. Nu, ten kažką organizuoja, renginių organizavimus. Ne? Daro lokaliai, daro labai gerai, moka valdyti, turi charizmą, lyderystę. Man pirmas klausimas galvoju, aš jau, kiek už 20 metų, kaip save matai? Nu gerai, bet tu dabar uždirbi ten 50 tūkstančių eurų. Tai tu ir po 20 metų uždirbsi 50 tūkstančių eurų. Gerai, eskalacija, infliacija, 100. Nes tu lokalioje rinkoje, tai tau po 20 metų atsibos daryt, tu būsi praradęs savo auksinius metus. Ir man tokia mintis, kad talentingi žmonės pradeda eit ne tuo keliu. Nu čia kaip, maždaug į tą pusę eit ir į tą pusę eit. Ten maistas, ten dykuma. Ir tu nežinai, kur eiti. Tu nueini pusę kelio, supranti, kad dykumo grįžti atgal. Tau beliko tie gyvenimą, kad tik grįžti atgal. Tai ir daini kitos dykumos ir ten miršti. Tai vat aš taip žiūriu į tos kai kurios mažus verslus. Kiti labai imponuoja, nes jie automatiškai... Dabar pasibėjau trendą. Aš per kažkai 5 metus verslo žinių konferencijoje, kas yra tarptautiškumas. Ir aš pradėjau pasakot savo klaidas. Kad, pavyzdžiui, pavadinimas įmonės pirmas. Nuo ko tu pradedi ir pradedi eiti tuo keliu ir bach lietuviškas, ne? Nežinau, grygiškas, pavyzdžiui. Pangonės išgirdo, pervadino, grygėjo tada. Nu, arba Kauno grūdai, tai koks čia tarptautinis pavadinimas. Neištars, mes įmonėje mokomės, kaip ištarti pavardę tam, kad jinai gerai skambėtų vakariečių. Nes čia parodo tavo slaviškumą, net jeigu mes lietuvės. Ir, pavyzdžiui, teina sako, Gediminas Žiemelis, o užsieniečiai rėžia akį. Turi sakyti, Gediminas Ziemelis. Kaip pavyzdžiui, Kauno Žalgiris.
Eurolygoje sako Kaunas Žalgiris. Tokia smulkia detalė, elektroniniuose parašuose visur nuimam, ČŽŠ. Tokia smulkia detalė tau jau padaro, kad tu gali pretenduoti tarptautinį verslą. Tik tokia smulkia detalė paliekant visą tai, tau po 5-6 metų tai bus problema, jeigu tu savo brandą į Rokiškio sūrio, pavyzdžiui, brandą. Nu ir nuėks tokio UK rinką. Sutinku, bėda. Ar aš teisingai iškirdau, kad tu kitaip kirčiuoji savo pavardę? Jo. Tai... Nes visi pratė, žemelis. Jo, tai Lietuvoje žemelis. Visoje tarptautinėje rinkoje žemelis. Kai tu pradėjai daryti tarptautinį verslą, ar tu mokėjai anglų kalbą? Labai blogai kalbėjau. A, kai žvilgsnį pradavinėjau, tai vat Sigis, kuris nupirko, jis dabar ASG akcininkas yra, jis buvo tokios tos islandiškos įmonės Credit Info Group. Ir mes, kai derėjomės, čia buvo 4 metai. Aš su jos tikau, aš turėjau vertėjį. Ir jis tada pagalvoja, ką aš čia per puspročiai. Sako, mes tiek pliusą padarysim. Ir aš jam nusinčiau balansą už metų, kiek mes padarėm, tas sako, sustinkam. Ir aš jau pirmus žodžius angliškai ištariau. Tai va, tai 5 metai, nu, learning by doing. Ar įmanoma pastatyti tarptautinį verslą, nemokant anglų kalbos? Nu, jis 5 metais nebuvo tarptautinis. 11 metais jau Varšuvą aš daviau interviu anglų kalbą. Žiūrint retrospektyviai, kas tau davė tokį didžiausią supratimą ar nuomonės pasikeitimą, kad gali padaryti daugiau negu galvoj? Negu galvoj? Taip. Kodėl negu aš daugiau? Galvoju, kad gali. Aš galvoju, kad dar daugiau galiu padaryti. Dabar galima pasakyti, kad Gediminas Žemelis yra tiesmukas žmogus. Ar buvo momentas, kad buvo galima pasakyti, kad Gediminas Žemelis yra naglas žmogus? Ar naglumas padeda daryti verslą? Nu, aš galbūt... Čia miksas, aš nei buvau taktiškas, nei diplomatiškas daugelį vietų. Ir čia tas, nu, kaip gatvės vaikas atsistoja į gretas verslininkų. Nu, kaip ir autoritetų neegzistuoja, kaip ir ten pats viską žinai, po ko lupti negavai. Tai čia galbūt amžius, charakteris, nu ir jo, neišprusimas. Patirtis auga su amžiumi. Kada pasikeitai? Arba kada pradėjai keisti? Aš galvoju, kad žmogus keičiasi nuolat. Tai kad po to kažkurio metu į blogą pusę nebesikeisiu, nebenusivažiuotų. Tai aš galvoju, kad aš dar keičiuosi. Žiūrėjau vieną interviu, ne pačio, tiesiog, dabar nepamenu, kurio milijardierus, jis taip aiškiai pasakė ir man užstrigo, kad po 100 milijonų ar dolerių ar eurų nebėra prasmės uždirbinėti pinigų. Tiesiog nebėra prasmės. Tai kas tave motyvuoja? Kova. Verslas yra kova. Šiaip verslas yra karas. Su generolais, su armija, su strategija, su planu, su resursais, su tiekimu, su įrankiais. Verslas yra karas. Nes tu eini į kito jau užkariautą teritoriją ir tu ją bandai užkariauti. Arba susikurti naują, ne? Tai čia laboratorija kitam karui. Naujo raketa. Nu, nėra laisvos rinkos. Jeigu tu sukuri naujo rinką, tai iš kažko atėmė. Nu, jeigu padarėjai Uberį, tai taksistai negavo darbo. Tai čia yra kova. Tai man kovos elementas, nu, man pridoda disciplinos gyvenime. Aš negaliu neateiti į sutikimą, pavyzdžiui. Žinau daug žmonių, kurie pavėluoja, persitarė. Neateina, aš negaliu neateiti į sutikimą. Nesvarbu, kokios kondicijos aš bebūčiau. Mėgojas, nemėgojas, valgės, nevalgės. Ir kažkur skaičiau, kad disciplina yra labai svarbus elementas, statant bet ką. Verslą ar armiją, kariuomenę. Tai kas mane motyvuoja antras, aš išvelgiu verslę kūrybą. Nu, yra kova, bet tu yra kūryba. Mat, atsivirti žemėlapį, dėlioji. Kūryba. Kūryba, bet čia gal pas manęs inertiška įmonės, aš tų įmonių kūriau, startupai, dariau vienas, kitas, antras. Tai, nu, gal čia yra motyvacija. Ir antras, kadangi yra va ta visgi rinka tokia didelė, tu gali daryti dar tiek daug kartų, tai ir tu esi ant gero pagreičio ir ant gerų startinių pozicijų, tai yra, nu,
labai motivuojantis dalykas, kad tu gali padaryti. Aš atsiriboju nuo to, oi kokie jūs faini, kaip jūs jau gerai padarėt, congratulations, bullshitas. Aš atsiriboju nuo to, nes neprimu to širdį. Nes, kaip sakai, kad tapti milijonierium, reikia pabūti milijardierium ir investuoti į aviaciją. Nu, tai čia mes biškį skiriamės, mes, tai ten vat, tą pakomentuojant dalį. Šiaip investment bankerių tarpė mes jau priskiriami aviacijos infrastruktūrai. Nes mes nerizikuojam parduodant bilietų, tai reiškia mūsų rizika mažesnė. Bankrutuotų mūsų vienas vežėjas, jo vieta ateis kitas, nes keleivių skaičius kasmet vis didėja. Nu, tai čia yra lėktuvai, čia yra pilotai, visą kitą gali pakeisti. Tai dydis, augimas, kova, kūryba. Nu ir šiaip aviacija kokybiška ekosistema. Vis tiek daugiau ar mažiau įdomių žmonių sutinkė. Nu, man nepatikdavo po fermas važinėti. Agrovilo laikais? Agrovilo laikais. Ten aš nemačiau kūrybos. Ten reikia lys giliai detalės, išradinėti technologijas, o aš esu generalistas. Bet kai jau žinau generališką, aš įlendu į savo į detalės, kurios man reikalingos. Bet šiaip aš turiu generalistiškai matyti. Tada aš komfortiškai jaučiuosi. Tu vadovauji šūkiu, kad visada gyvenime, viskas gyvenime įmanoma, jeigu turi planą. Ar buvo dalykų, kad turėjai planą ir nesigavo? Nesigavo, kai neturėjau plano. Kai planą turi, visada gaunis. Nes plano dalis gali būti nedaryti, jeigu gerai viskas susiplanuoja. Planas yra tam, kad viską įsivertinti. O aš turėjau nesėkmių ten, kur neturėjau plano ir nežinau, ką darau. Vat prasuko mane tokia tavo istorija, tiek daug dirbi. Ar galiu Gediminai paklausti? Gediminai, kiek tu uždirbi? Koks tavo atlyginimas? Mano atlyginimas yra 3000 eurų per mėnesį. Bet žadėjo pakelti. Tai suprantu, kad gyveni neiš atlyginimo. Na ir pabaigą mes turim savo tradicinę rubriką. Aš tai vadinu blicu, tai ir pačio nenoriu paleisti be to blicu. Gerai. Geriau būti mėgiamam ar gerbiamam? Gerbiamam. Kiek turi automobilių? Pasakyti tiesą? Nežinau. Daug ar mažai? Tada taip. Aš vat turiu tokią savybę. Aš perku automobilius ir po to jų neparduodu. Tai turusime, ir po to ten važinėja skirtingi kolegos. Tai čia mano automobilis ar ne mano? Na, jeigu pats pirkai, tai tavo? Tada 20. Ar direktorius turi kelti ragelį akcininkui savaitgalį arba naktį? Turi. Būti mandagiam ar sakyti teisybę? Priklausomai nuo situacijos. Kartais, dėl įvairių situacijų reikia būti mandagiam. Dabar taip galvoju. Kada paskutinį kartą namie plovai grindis? Aš turiu susitarimą su namais, kad aš namie nieko nedarau, iš vis nieko. Bet aš pareinu namo ir mano baigėsi darbas. Bet žodžiu, kaip grindis plauti jau neprisimėti? Ne, toks sutarimas, nes kiekvienas turi daryti savo darbą. Seniau atrodydavo kokie nors glūdžiais tarybiniais laikais, kaip atvažiuoja amerikonai ir sako, man reikėjo įsikvies meistrą, kad pakabintų paveikslą. Dabargi supranti, kad paveikslą turi kabinti tas, kas tuo užsiema. Teisinės paslaugas turi, tai teisininkas. Taip. O verslininkas turi daryti verslą. Taip jau susiklosti arba tokia vieša opinija, kad Lietuvoje nesi labai mėgiamas. Kas turėtų pasikeisti, kad Lietuvoje būtų vertinimas taip, kaip nori? Esu bandęs pasakyti keletą kartų savo komentarų. O kodėl man turėtų būti rūpėti, kad aš Lietuvoje nesu mėgiamas grupelė žmonių? Nu, tai yra 2,5 milijonų iš 8 milijardų žmonių. Suprantu klausimų potekstą. Bet jeigu aš tą pastatyčiau savo prioritetų ir norėčiau būti mėgiamas, uždavai prieš tai klausimą gerbiamas. Net aš geriau būčiau gerbiamas negu mėgiamas. O jeigu aš būčiau mėgiamas, tai tada aš čia politikai bandu būti mėgiami. Vaikšto po laiptinės ten, plakatus dalina, saldainius ten, ką ten daro, pensijas didina. Tai gal jie ir mėgiami. Aš manau, kad aš turiu savo tarpę autoritetą. Nu, gal aš klystu, bet aš taip manau. Tol, kol rezultatus rodysim, aš turėsiu ir ten autoritetą. Ir toj terpėj, kur aš esu, čia vertinami pasiekimai ir žinios. Tai vat aš ten ir orientuoju savo visą energiją. Kada paskutinį kartą skridai su Ryanair? Geras, praeitą savaitę. Iš kur? Iš Dublino. Kokia proga? Valdybos posėdį turėjau. Iš Dublino į Kauną. Žmogus, kuris gali skraidyti privačiu lėktuvu, skrenda su Ryanair. Tai aš atsakiau, kad pas mane, man
auksų tviskantis dalykai, ne, manęs neimponuoja, aš viską matęs gyvenime. Kas gali būti brangiausia? Ne pas save, tai pas kitus. Greičiausiai pas kitus, bet ta prasme, ir aš tuo nesižaviu, nes tai, nu, tai negali būti kažkokia sėkmybė. Iki kokios sumos galėtum padaryti sandorį, nepasirašant ant popieriaus? Žiūrint su kuo. Jeigu tai būtų sandoris, kad man pažįstama žmogus, su kuriuo aš turiu verslo reikalų, tai ir pasiūlo. Bankas be sutarties nepraleidžia pavedimo dabar šiaip tai. Tai nebent grinai duosiu, o virš kiek ten, virš 5000 negalima. Ta. Tai bet kokiu atveju reikės pasirašyti. Bent formalią sutartį. Nu, kuri gali būti labai friendly. Nu, bet jeigu apie supą, nu, čia virš milijono. Bet vis tiek sutarties reikės. Kokią muzikos žvaigdę norėtum pasikviesti kažkada į savo gimtadienį? Klausiu, kiek kainuoja Depeche Mode. Tai koncertas 600, gimtadienį 2-3. Tai galvoju nesąmonę. Galvoju, dar padarysiu arenoje gimtadienį, vipuose sukviesiu draugus, o šiaip dar bus koncertas, tai gal pigiau gausiu, tai paskaitys, kad koncertas. Okay. Vis tiek nesąmonė. Iškirdom. Ko netenka žmogus, valdydamas didelį verslą? O tokį kaip jūs? Kaip kažkada man Kaziskas pasakė, aš atėjau pasimą vienas žmonių. Sako, suprantys, versle sprendimas turi būti tarp proto ir širdies. Vadovausias tik širdim, tavim naudosis. O jeigu tik protų, tai rengsi žmonės. Tai biškitas tas balansas pakyla. Nuo širdies link proto. Nori, nenori. Nu, bet gale dienos didelis verslas yra atsako. Nu, pavyzdžiui, pas mus dirba daugiau virš turbūt net 11,5 tūkstančių žmonių. Mes auginam prieš vasarą. Tai jeigu sudėt, kiek čia yra žmonių šeimų, tai yra koks 30 tūkstančių. Ir tai tu negali tada daryti sprendimų čia. Nu, gerai, jeigu tu užsilenksi, bet 30 tūkstančių žmonių nuo tavęs priklauso. Todėl turi biškiai aukščiau daryti. Tai natūraliai išsivysto. Tu per atsakingumą. Ką dar praranda? Turbūt, nu, aš tai, pavyzdžiui, ko neturiu ir negričiausiai, kol būsiu verslė, neturėsiu. Bet aš negaliu, pavyzdžiui, pusę metų. Vat, paskaičiau, yra kruizas, 3 metai. 135 šalės. Aha. Blemba galvoju, kaip faina. Dar pagalvoju, kokio šalies mokesnių rezidentų bus, jeigu 3 metus būsi laive. Geras klausimas. Tai vat, pavyzdžiui, to aš negaliu sau leisti. Net padalinus iš 10 negaliu sau leisti. Koks būtų tavo palinkėjimas va jauniems verslininkams, kurie dabar žiūri? Supraskite tikslus, kuriuos jūs norit pasiekti. Pradžiai tai bus sunku juos sugalvoti, nes tikslai yra dinamiškas dalykas, nu, bevalgant apetitas gali aukti, o gali kaip tik mažėti. Todėl bet kokiu atveju reikia atsisėsti ir su savim padaryti interviu. Aišku, žinant, sektorių, kur tu dirbi, bet kas nori būti. Ir jeigu tu rasi šitą atsakymą, tai bus viskas lengviau, nes kai tu turi tikslą, tai tavo procesai, kurie veda link to tikslo, ves link tikslo. Kartai žmonės pasimeta tarp proceso ir tikslo. Čia žymi frazė, daug kas ją pradėjo naudoti, bet aš ją naudoju 23 metus, bet paskutinis 10 naudoju profesionaliai, prieš tai tik tai kalbom. Nu, ne profesionaliai. Dažnai pasimeta žmogus ir patį procesą laiko tikslu. Ir jis nežino, kur eina. Nu, dabar aš darysiu tą. Nu, po to darysiu tą. O po to darysiu tą, o už kurį darysiu tą. Nu, ir gerai. O ko tu sieki? Kaip ko sieki? Nu, aš darysiu tą. Tai gerai, daryk. O kas po to? Ir žmogus dažniausiai pasimeta su atsakymu. Nu, čia jeigu verslininkas. Jeigu apie bet kokioj profesijoje tai pritaikoma. Pavyzdžiui, nori tapti geriausiu inžinieriu. O ten, nori būti ten. Tai man reikia praktikos, mokslų. Ir tu irgi turi procesus, kurie tave veda link to. Arba noriu nuo 50 metų nebedirbti. Reiškia, paskaičiuoji, vidutiniškai žmogus gyvens ten kiek? 100 metų, sako. Vėžį išgydys, tai 130. Nu, tai va, tai 50 metų turi pasirūpinti pinigais, pasiskaičiuok, kiek bus infliacija, pažiūrėk, ko to reikia turėti. Ir tavo tikslas bus įsidirbti tiek, kad tu pragyventum nuo 50 metų. Lengva. Tai ačiū pačiam už skirtą laiką. Ačiū už kvietimą. Ačiū už vizitą. Dėkui.